Labas vakaras visiems, malonu, kad susirinkot gausiai, turbūt tema nenustoja būti aktuali, gal tas aktualumas auga arba sviruoja, tai šiek tiek pririmsta, prityla ir vėl pakyla. Bet džiugu, kad tos sunkios skaudžios temos liečiamos, kad jos vietojamos, kad tokiu būdu mes atgaunam savo istoriją, atgaunam tikrą istoriją. Be kurios turbūt neįmanomas būtų normalus valstybės vystymasis, sveikas valstybės vystymasis ir naujos tapatybės kūrimas. Aš kaip moderatorius sutariau su daktaru Arūnu Bubniu ir istoriku Ilja Lempertu, kad štai darysim tokiu tvarkaraščiu, kad štai aš jau pasisveikinu. Visi žinot, į kokios knygos pristatymą atėjot, man nėra reikalo apie ją plačiai kalbėti. Tiesiog pradėsim nuo to, kad pakalbės autorius. Aš užduosiu gal vieną kitą klausimą, taip pat jį sukritikuos istorikas Ilja Lempertas, tada Arūnas atsigins. Ir galbūt tada, jeigu maždaug nusistovės balansas, pradėsim klausimų atsakymų dalį. Sutinkat su tokia, ar turim balsuoti? Nereikia. Gerai. Tada kalbam apie šitą knygą, visi matė, visi žino, kad gali gauti autoriaus autografą. Ir mano pirmas klausimas, na tai kodėl, Arūnai, ėmėte šitos temos? Galbūt dėl to, kad tiesiog yra genocido rezistencijos centro darbo planuose. O tada, kodėl tuose planuose atsirado? Ar čia buvo daugiau jūsų asmeninis interesas, ar čia planas? Na, žodžiu, vienas ir kitas. Labas vakaras visiems. Atėjusiems į knygelės pristatymą. Tikrai tema tokia yra, sakyčiau, labai liūdna. Ir stebėdama, kad tiek daug žmonių domysi tokia tema ir atėjo paklausyti, pabendrauti ir galbūt sužinoti tai, ko iki šiol nežinojo ir taip toliau. Aš pats tyrinėjau nacistų okupacijos laikotarpį jau daugiau kaip 20 metų ir jeigu tyrinėjai šitą laikotarpį, tai tu anksčiau ar vėliau vis tiek susiduri su holokausto tema. O jeigu susiduria su holokausto tema, tai anksčiau ir vėliau, reiškia, vis tiek susiduria su tokiu dalyku, kaip vokiečių saugumo policijos SD ypatingasis būrys. Tai pirmą kartą, sakykime, su šito būrio istorija aš jau susidūriau gana senai. Tai buvo 1993 metai, kai Vilniaus Gaono žydų muziejus organizavo tarptautinę konferenciją skirtą Vilniaus geto sunaikinimo 50-mečio. Man teko, aš tuomet dirbau Lietuvos istorijos institute ir man teko dalyvauti toje konferencijoje ir būtent tada jau skaičiau pranešimą būtent apie ypatingąjį būrį. Ir praėjus, sakykime, tiek metų, palyginus su to, kas buvo tam pranešimą, ne tiek daug ir pasikeitė, naujas dalykas yra būtent sąrašai. Iškia vokiečių saugumo policijos SD pareigūnų, kurie atsakingi už masinės žudynės Paneriuose sąrašas. Čia yra 17 tokių nacių pareigūnų, vokiečių nacių pareigūnų ir 84 ypatingojo būrio narių sąrašas. Daugiausia lietuvių tautybės, bet buvo ten keletas ir kitų tautybių, ir rusų, ir keletas lenkų tautybės asmenų. Žodžiu, mūsų įstaiga, genocido rezistencijos tyrimo centras, leidžia tokia būtent tokio formato ir tokios apimties knygeles, populiarias, sakykime, daugiau knygeles, kurios yra skirtos įvairiems 20 amžiaus Lietuvos istorijos laikotarpiui. Tai yra išleista ir apie deportacijas, apie trėmimus Lietuvos gyventojų, yra išleista apie pokario rezistenciją, ginkluotą pasipriešinimą, yra apie KGB išleista, yra apie atskirus Lietuvos getus, tai yra Vilniaus, Kauno, Šiaulių getus. Ir šita knygelė irgi įsikomponuoja į tą seriją būtent tokio pobūdžio
leidinių, kurie yra skirti būtent tokiems tragiškiams arba svarbiems 20 amžiaus Lietuvos istorijos laikotarpiams. Jos yra didelis dalis jų leidžiama anglų kalba, todėl kad į Lietuvą atvykstantis užsienio turistai galėtų lengva forma, sakykime, susipažinti, populiaria forma susipažinti su įvairiais Lietuvos istorijos temomis ir įvairiais aspektais. Būtent okupacinių režimų, totalitarinių režimų vykdytų nusikaltimų klausimais. Kaip dėl, konkrečiai dėl šitos knygelės, tai kai yra tam tikras sąlygas, tai yra tam tikra reakcija į tai, kad mus dažnai kritikuoja užsienyje ir Lietuvoje įvairios organizacijos, įvairios asmenys, kodėl mes neskelbėme holokausto dalyvių sąrašų. Ir tai yra tam tikras, sakykime, žingsnis parodyti, kad mes ruošimės tą daryti šitą darbą, bet mes ruošimės ir planuojam jį daryti ne taip, kad mesti į viešumą, sakykime, porą tūkstančių pavardžių, kurie dalyvavo holokauste Lietuvoje, be jokio kažkokio rimtesnio mokslinio apdorojimo, paruošimo ir taip toliau. Nes suprantat, kad kartais ir vieno žmogaus gyvenimą labai sunku yra objektyviai ištyrinėti ir reikia daug laiko tam skirti ir yra apie vienus žmonės, sakykime, apie vienus veikėjus yra labai mažai informacijos, apie kitus daugiau. Jeigu mes, sakykime, tokį sąrašą 2050 išmestume ir į viešumą, aš manau, kad būtų tam tikras didžiulis skandalas. Ir ko gero mūsų darboje tai taip pat, reiškia, neišeitų iš teismo, reiškia, kurie būtų keliamos bylos dėl garbės ir orumo įžeidimo. Ir manau, kad mes renkamės kitokį principą, reiškia, institucinį arba geografinį principą. Paimam kažkokį policijos, sakykime, padalinį, karinį policinį dalinį, išnagrinėjam jo istoriją ir pridedame sąrašą asmenų, kurie tarnavo taip, tame dalinyje, sakykime, kaip šiuo atveju ypatingajame Vilniaus būryje. Manyčiau, kad toks metodas, tokia raiška būtų yra solidesnė ir patikimesnė. Aišku, yra daugybė įvairių policinių ir karinių dalinių, sakykime, kurie aktyviai vykdė holokaustą Lietuvoje arba už Lietuvos ribų, tai, sakykime, yra toks trejetas, tai yra Vilniaus ypatingasis būrys, yra ir du Kauno policijos batalionai, reiškia, tas pirmasis tada batalionas, kuris vykdė masinės žydų žudynės Kauno mieste ir Kauno apskrityje ir kitose Lietuvos apskrityse. Ir yra antrasis, reiškia, Kauno batalionas, tai yra majoro Antano Impulevičiaus vadovaujamas antrasis arba 12 batalionas, kuris buvo įsiųstas į 41 metų spalio mėnesį į Minską ir 41 rudenį vykdė masinės Baltarusijos žydų ir karo, sovietinių karo belaisvių žudynės Baltarusija. Tai manyčiau, čia yra va, tokios trys didžiausi, sakykime, tokie policiniai daliniai, kurie labiausiai pasižymėjo kabutėse holokaustą ir kuriuos, aš manau, reikėtų galbūt tokiu pat principu, kaip įstatyti, kaip ir ypatingai būrį. Bet aišku, čia manau, kad šitą darbą gal jau teks daryti ne man, bet mano kolegai, daktarui Alfredui Rukšėnui, kadangi jis yra apgynęs ir disertaciją tą temą ir paskelbęs daug reiškia, mokslinio straipsnio, manau, kad jis ateityje tikiuosi, kad jis tą darbą padarys. Ne tik tai dalinių istoriją, bet ir jame tarnavusių policininkų sąrašai su trumpomis jų biografijomis. Tai va, sakykime, tai yra toks institucinis metodas, o kitas dalykas yra geografinis. Pavyzdžiui, paimti kokią nors Lietuvos apskritį ar Lietuvos valsčių ir detaliai išnagrinėti, kokie, sakykime,
daliniai ir kokie asmenys dalyvavo holokauste toje konkrečioje apskrityje arba valsčiuje. Yra toks, sakyčiau, geografinis galbūt daugiau principas, bet tai irgi yra milžiniškas darbas, kadangi Lietuvoje buvo 23 apskritys su vokiečių okupacijos metais, o valsčių buvo berods 250 ar daugiau, tai beveik visuose buvo valsčiuose gyveno didesnės ar mažesnės žydų bendruomenės, jos visos provincijoje buvo sunaikintos, žudytos ir reikia įsivaizduoti, reiškia, kiek reikia įdėti darbo, kad nors ir vieną apskritį, sakykime, paimti, kurioje, tarkim, buvo 10 ar 15 valsčių ir nuodugniai visą tai išnagrinėti. Tai yra milžiniškas darbas, kuris ne vieno žmogaus jėgoms yra, ir tai reikia daugiau žymiai darbuotojų, žymiai daugiau istorikų, o pas mus genocido tyrimo centre yra praktiškai tik tai šiuo metu tik tai 3 istorikai, kurie tyrinėja nacistinę okupaciją. Tai žodžiu, yra labai, labai sudėtinga ir tai yra ilgalaikis procesas pateikti savo tyrimų rezultatus. Tai galbūt tiek apie priežastis, motyvus atsiradimo šios. Ačiū. Tai ar galima būtų sakyti, kad tas spaudimas iš išorės paskelbti holokausto dalyvių sąrašus ir sudaro šitos knygos ypatingumą? Man atrodo, kaip ne vienas kitas jūsų leidinys, ši knyga labai, labai pastebėta žiniasklaidos. Jau berods prieš 2 dienas ir per radiją buvo plačiai kalbama, labai nesenai 15 minučių publikavo gan plačią apžvalgą, gal tiesiog prieš kelias valandas. Tai liudytų, kad visuomenė šitos žinios laukia, kad kokie čia būtų to laukimo motyvai, smalsumas, azartas, kas tai yra? Aš manau, kad tai nėra vien tik, sakykime, išorinio spaudimo reikalas. Mes savo, mano vadovaujam departamente, mes turim 7 tyrimų temas. Viena iš tų temų yra nacistinė okupacija Lietuvoje. Ir šia tema jau daugybę metų, daugiau kaip 20 metų, yra tyrinėjimos įvairios temos. Aišku, turbūt bene svarbiausia šito laikotarpio tema yra holokaustas Lietuvoje. Ir darbai skelbiami, knygos ir visa kita. Bet, sakau, mes per mažai turime pajėgų ir per mažai istorikų, kad mes galėtume padaryti žymiai daugiau, negu, sakykime, iki šiol padarėme. Tai yra tokia, sakykime, pagrindinė galbūt problema. O dėl šitos žiniasklaidos aš esu irgi labai nustebęs, dėl to, kad ir šiandien atėjo tiek daug pasiklausyti žmonių ir kad gana plačiai gal žiniasklaidoje šviestas šitas dalykas, tai yra, čia galbūt reikia nuopelnas yra mūsų centro viešųjų ryšių, kur jie šį kartą, nu, sakykime, taip padirbėjo daugiau negu galbūt anksčiau tai darydavo ir galbūt ir to rezultatas yra, sakykime, taip, kad ir žiniasklaidos kai kurios priemonės susidomėjo daug labiau ir visuomenė daugiau to susidomėjo. Aišku, čia gali yra dar ir toks momentas, kaip matyti suveikia kaip pavardžių, kažkokių sąrašų pavardžių skelbimas, nes vienas dalykas yra bendra istorija, o kitas dalykas, kai kažkokios paskelbiamos konkrečios pavardės, tada žmonės jau galbūt labiau susidomėja, o gal mes tarsim kokius nuo savo pažįstamus ar dar ką nors panašiai ir galbūt irgi tam yra tam tikras faktorius, kuris labiau domina visuomenę, negu šiaip kalbėti ir pristatyti kažkokią gana sausą akademiją. Ar tas faktorius nelėmė to, kad ilgai buvo delsama iš tiesų skelbti tas pavyzdžius?
Taip ir yra, kaip pasakius, yra tokie bendri darbai, o sakykime, ta mano knyga prieš porą metų, kur Lietuvių policijos batalionai, ten yra, nėra specialiai sąrašų, bet ten yra didžiulė pavardžių rodiklė ir ten pagal, sakykime, jeigu kažkas domina, galima susirasti ir pavardžių rodiklę, bet aišku, tai yra kas kita negu pastav sąrašas su konkrečių asmenų biografijomis, tai yra vis tikrai skirtinga. Gal aš noriu pasavavaliauti truputėlį? Aš nepasirinkau, aš matau tos pačios temos, kelias to pasakymą, po to grįšiu. Aš norėjau pasakyti, kad mano požiūriu sąrašo, to sąrašo, 2050 pavardžių paskelbimas yra maža to, kad paprasmės. Jisai turi labai neigiamą reikšmę, aš mano požiūrį, nes tai, nu, pirmiausia, ką jau pasakė Arvidas, jeigu grinai iš teisinės pusės, tai tas sąrašo autoriai gaus 2050 bylų, o kaip žinia, centras vieną tokią bylą pralaimėjo už mokslinį darbą. Darbas buvo mokslinis, su visais įrodymais, bet rašė man pakėlė dylą, kadangi žmogus buvo reabilituotas, nu, tiek tarp. Bet žymiausia to sąrašo blogybė, mano požiūrį, yra tai, kad tai yra galutinis dalykas. Mes paskelbam 2050 pavardžių ir viskas. Lietuvoje buvo 2050 holokausto dalykų. 51-as jau nebeįsirašys, jie sąrašė nėra. Tuo tarpu čia turi būti pirmiausia klausimas, kuris visiškai neįsprastas, sisteminis klausimas. O kas yra holokausto dalykas? Reikia apsispręsti su to dalyvavimo priemais. Tai yra tas, kuris spaudė gaiduką be abejo. O kaip su Reivyčiu, kuris nieko nežudė? Na, pavyzdžiui, su Žiedelis įsitikinęs, kad holokaustas prasideda nuo Reivyčio užsakymo. Lietuvoje prasideda nuo Reivyčio įsakymo. Ką daryti su Nareika? Ką daryti su Krištaponiu ar Barzda, kurie kaip ir holokausto dalyvi, daugiau ar mažiau, bet kartu ir Lietuvos didvyriai, daugiau ar mažiau. Ne, Barzda tikrai manau, kad ne. Na, ne, taigi galima ginčytis dėl kiekvienos pavardės. Imkim, sakysim, vieną iš šitos knygos herojų, vieną iš geriausiai žinomų, benas, pavardėms problemas turiu, teistas 70, jeigu neklystu, trečiais metais, kaip jisai, Barkovskis. Kuris kaip ir visur sudalyvavo. Jisai buvo ir Lenkų pasienio korpuso dalyvis, ir Lietuvos kariuomenė paternavo, ir ypatingam būry pašaudė, iš kurio dezertiravo, pasitraukė. Po to ir Berlingo armijoje buvo, ir komunistų partijai, Lenkų komunistų partijai priklausė, ir taip toliau, ir taip toliau. Ir kur jį dabar dėt? Gal jisai didvyris, jisai labai gerai sudalyvavo Lenkų Liaudės Respublikos saugumo pajėgose, kariaudamas prieš Lenkų antisovietinį pogrindį, net medalį gavo. Tai yra, nu, nėra jo daiba. Kiekvienas žmogus gali būti ir didvyris, ir niekšas skirtingais laikais. Nu, vienu metu retai gaunasi, o skirtingais laikais. Ir reikalingas sisteminis supratimas, apie ką mes šnekam. Aš labai mėgstu vieną oficialią citatą. Žiauriai mėgstu, visur ją kartuoju. Vienintelis Lietuvoje nuteistas holokausto dalyvis
Kazis Gimžauskas. Jis 2001 metais buvo Vilniaus apygardos teismo nuteistas, bet kadangi jam buvo 93 metai, jis buvo sunkaus psichinio stovio. Jis buvo nuo kažkokio tai kitų veiksmų atleistas, bet yra absoliučiai nuostabi citata, kuri dabar turėtų būti kartojama visą laiką. Teismas konstatavo, kad yra pakankamai duomenų. Gimžauskas dalyvavo pagrindinėje antinacinėje organizacijoje. Tačiau tai jį apibūdina kaip asmenybė, bet nešalina atsakomybės už genocidą. Tai yra, kaip čia sakyti, oficialus teisinis apibrėžimas, kuriuo aš patarčiau remtis, kalbant apie tą sisteminį požiūrį, kurį reiktų nustatyti prieš pradedant iš tikrųjų kalbėti apie pavardes. Ir toliau yra labai daug problemų šitame ir, kaip buvo teisingai pastebėta, vien sąrašo neužtenka, reikia įrodymų. Kitas reikalas, kad tas, kas buvo pradėta policiniuose batalionuose, ir dabar tęsiamas čia, yra darbas, kuris užims dešimtmečius. Ir tai manęs tikrai netenkino. Ir čia aš nekaltinu nei Arūną, nei centrą, tai yra situacija, kuri egzistuoja, bet kiek pas mus yra holokausto istorikų? Be būgnio, dar 3-5 pavardės. Didžiausiai. Iš jų galbūt tik tai porą pastovė dirba šitą tematiką, kiti yra paskelbę vieną ar kitą straipsnį. Tai yra, ar pa šitam reikia valstybės užsakymų, grinai va tokiam darbui, sukurta specialią grupę finansavimą, arba mes turėsim tai, ką turėsim. Tai yra paskelbti sąrašą galima padaryti labai paprastai, kaip žinia, toksai sąrašas buvo Izraelyje paskelbtas, nuo ko šita visa tema prasidėjo ir tas sąrašas yra baisus. Kadangi ten ir tos pavardės kartuojasi, ir žmonės, kurie nieko dėti, nu ir taip toliau, ir taip toliau. Tai yra, turi būti visiškai tikslus įrodymai, visiškai tiksli metodika, kas yra holokausto dalyvis, nu ir kažkoks tai specialiai sukurtas, nežinau, padalinys ar grupė, kuri šito užsiimta, arba mes tai turėsim. Kaip aš jau sakiau, po labai daug gyvenu. Labai ačiū, ja. Man atrodo, definicijos bus tikslinamos ir dėl jų bus diskutuojama, kol egzistuos istorija ir visi kiti mokslai. Taip pat dėl suprantam, kad teisinė atsakomybė ir istorinis straipsnis yra irgi šiek tiek skirtingi dalykai, kad mokslinis straipsnis su visais įrodymais negali būti kartais pagrindu matyti prokurorui daryti savo sprendimą. Ir atvirkščiai mokslininkai gali tik imti domen tikriausiai kažkokius kaip faktus įvykusius jau teismo sprendimus ir juos analizuoti. Tai labai ačiū, kad jau tai pagilinot diskusiją, manau, dar prie bendro knygos vaizdo ir jos svečinimo dar sugrįžimą, ne? O dėl sąrašų, na tai štai situacija, kaip matom, tokia. O aš truputėlį šoktelėsiu atgal, kaip diletantas šitos temos sudėtingume ir sakykim, na, kaip mūsų kartai buvo teigiama, ko mes mokykloje išmokom, kad na, vokiečiai šaudė žydus ir kai kurie keli blogi lietuviai, keli niekšiai prisidėjo, kurie norėjo pasitarnyti iš to ir liūdnai baigė, nusižudė arba prasidėjo. Dabar mes jau žinome daug daugiau, bet vis tiek tose pačiose sąvokose painiavos, kad ir skaitant knygą man iškilo. Tai perim jau be
be nagrinėjant knygą, tarkim, naudojasi progas ir valiauju ir paklausiu, koks santykis tarp visų šitų jėgų, vokiečių, lietuvių ir, tarkim, vienoje vietoje vokiečių vadinasi saugumo policijos tarnybos, saugumo policija, kitur saugumo tarnybos ir tas SD, kas nemoka vokiečių kalbos, ką reiškia tie žodžiai, ir tas ypatingasis būrys grinai lietuviai ar, ir tada kaip jie su tais vokiečiais, kaip tada visa šita mozaika išsidėstų. Struktūriškai žiūrėt, tai kai pradėt nuo pradžių, tai sakykime, kai nacistinė Vokietija ruošėsi reiškia, pulti Sovietų Sąjungą, prieš 41 pavasarį jau buvo sukurtos keturios operatyvinės grupės, vokiečių saugumo policijos ir SD operatyvinės grupės. Reiškia, SD tai termina, vokiečio saugumo policija, tai visiems aišku, kas tai yra saugumo policija, o SD tai yra saugumo tarnyba, vokiškai Sicherheitsdienst, tai buvo saugumo tarnyba. Ir, reiškia, vokiečių saugumo policija tai atstovavo kaip valstybės institucija, o SD tai kaip nacionalsocialistų partijos, reiškia, tvarkos tarnyba, po to jos jau buvo sujungtos į vieną junginį, tai yra ir vokiečių saugumo policija, ir SD kartu. Ir praktiškai jos vykdė panašias funkcijas, tai būtent Trečiojo reicho tikrų ir potencialių priešų išaiškinimą ir sakykime, likvidavimą. Tai buvo sukurtos tos keturios operatyvinės grupės, vokiškai Einsatz grupės, kurios buvo dalinamos į smulkesnius darinius, tai yra į operatyvinius būrius, vokiškai Einsatz komandą ir ypatinguosius būrius, Sonder komandą. Vokiškai tai buvo tokie padaliniai ir čia iš pradžių į Lietuvą atvyko, į Vilnių atvyko, sakykime, 9-as, nu, birželio pabaigoje atvyko operatyvinės grupės B 9-as būrys, Einsatz komanda 9, paskui jau reiškia šitą darinį vokiečių saugumo policijos RSD pakeitė jau visą Lietuvą, reiškia, nuo 41 metų rudens, reiškia, trečias vokiečių saugumo policijos RSD operatyvinis būrys, kurio vadu buvo Karlas Jėgeris, tai būtų daug kam žinomas, Karlas Jėgeris, jis, reiškia, tapo jau visos vokiečių okupuotos Lietuvos vokiečių saugumo policijos SD vadu ir buvo pats jau vyriausias šios struktūros pareigūnas, kuris buvo, reiškia, vadovavo visam, reiškia, Trečiojo reicho vykdytai Trečiojo reicho priešų, reiškia, likvidavimui, aišku, pirmiausia, holokausto Lietuvos žydų naikinimui. Taigi, tas, sakykime, koks yra santykis tarp ypatingo būrio ir vokiečių saugumo ir SD Vilniaus skyrius. Vilniaus skyrius buvo pavaldus Jėgeriui, reiškia, visos Lietuvos, ZIPO ir SD vadui. O, reiškia, prie šito vokiečio saugumo policijos RSD buvo sukurtas būtent ypatingasis būrys, reiškia, Sonder komanda, lietuviškai buvo vadinamas ypatinguoju būriu. Vien iš lietuvių. Ne tik iš lietuvių, bet ja, dauguma buvo lietuviai, bet buvo iš vietinių, bet buvo, reiškia, keletas ir rusų, ir įvairių laikų, ir lenkų. Bet, reiškia, sakykime, vadovaujančias funkcijas vykdė vokiečių saugumo policijos RSD pareigūnai, kurie duodavo nurodymus ypatingojo būrio vadams, reiškia, ten buvo tokie ilgesnį laiką ir leitenantai Šidlauskas, po to Morvaiščio, Lukošius ir kiti, reiškia, tie savo ruoštų perdodavo, reiškia, vokiečių saugumo policijos ir SD nurodymus jau savo reiškia, pavaldiniams ir tas būrys, kuris, reiškia, iš pradžių buvo ten apie 150, kūrėsi Liepos pradžioje 41 metų, bet paskui jau nusistovėjo maždaug 40-50 pastovių būrio narių skaičius, kuris įvykdė, reiškia, masinių žudynių akcijas Paneriuose. Tai jau tai yra 84, tai iš kur šitas? Tas 84 tai yra per, sakykime, visą laikotarpį, sakykime,
žinomų asmenų ir kurie tarnavo ypatingai mažai, apie kuriuos yra pakankamai informacijos, kad jie buvo to būdo nariai. Tai apie 70 dar yra nežinomų. Yra daugiau, gal ir daugiau nežinomų. 150 paėmė iš karto, o per visą laikotarpį iki 64 metų ten galėjo praeiti ir daugiau žmonių. Galėjo praeiti ir daugiau, bet čia jau yra, sakykime, tie asmenys, kurie dėl kurių, sakykime, jau kaip ir nėra abejonių, kad jie buvo būrio nariais ir, sakykime, dalyvavo žudynių akcijose. O ten yra, sakykime, tokių asmenų, ypač 41 metų Liepos mėnesį, kurie galbūt, nėra garantijų, kad jie tikrai dalyvavo žudynių akcijose ir nėra tokių patikimų įrodymų, sakykime, duomenų, tai tokie reiškia asmenys, ne, aš jų neįtraukiu šitą sąrašą, nes tai būtų, kaip minėjo Ilja, tai yra labai būtų, galbūt juos įtraukęs būtų, ne visi jie tiesą sakant ir žinomi, toli gražu, būtų galbūt daug pasitaikytų klaidų ir po to iš to kylančių įvairių, reiškia, nesusipratimų ir skandalų. Kitas dar trumpas klausimas, kad štai kaip jūs rašot 38 puslapį, kad apie 42-43 metus ypatingasis būrys žudė kur kas rečiau negu 41-ais. Bet jeigu 43 rugsėjai buvo likviduotas getas, tai kas tada liko tą darbą? Ypatingas būrys tame irgi dalyvavo, bet jis žymiai mažesnė apimtim negu reiškia negu vokiečių saugumo policija ir estų policijos. Tiesiog į vokiečiai. Jo, ir estų policijos daliniai, kurie dalyvavo rimtame Vilniaus gerbėje. Yra skaitoma, kad masinės žydų žudynės baigėsi 41 metų pabaigoj, masinės žudynės. Ir aš kaip Vilniaus geto istorikas, Vilniaus geto istorijoje skaitomas taip vadinamas Ramut laikotarpis. Tai yra, kai žudynės tęsiasi, bet neturėjo tokio masto, tai yra buvo žudami ne tūkstančiai, o dešimtis. Ir tame be abejo dalyvavo ypatingasis būrys. Kalbant apie 43 metus, buvo viena tokia žymi akcija, tai 43 metų balandžio 4-5 dienos ne Vilniaus žydų žudimas, kai jie į Panevėžį buvo atvežti dviem traukiniais ir ten dar dalyvavo, kaip aš suprantu, ypatingasis būrys. Tuo tarpu Vilniaus getą iš tikrųjų uždarinėjo estų policija ir čia yra toks čia nusistovėjęs netikslumas mūsų galvose. Vilniaus geto uždarimas nereiškia, kad visi jie buvo išnaikinti. Visgi Vilniaus geta tuo metu buvo likę pagrindę darbingi žmonės, jų šeimos nariai ir dauguma jų buvo išsiusta į Estijos darbo stovyklas ir į kaidarbą dalykų. Nedarbingi į Treblinkos koncentracijos stovyklą ir tik tai mažuma visgi buvo sušaudyta Paneriuose. Bet Paneriuose šaudimai tęsiasi, nes Vilniui buvo likę ir keli dar vadinamą koncentracijos stovyklas. Vietos, kur buvo žydų brigados, tai KKP, tai Kailis ir ligoninė, prieš pat pasitraukiant vokiečiams, tų stovyklų kaliniai buvo sušaudyti Liepos pradžioj. Bet, kiek aš suprantu, iki galo išsiaiškint, kas tai darė, mes jau kaip ir nelabai žinom, nes ypatingo būrio istorija, aš čia truputį perėsiu, yra labai mažai žinom. Mes žinom labai daug tragiškų jų veiksmų rezultatų, bet mes, pavyzdžiui, nežinom, kaip jisai susikūrė. Tai yra, žinom, kad egzistavo toksai kažkoks tai keistas, pusiau policinis padalinys,
kuris pradžioje užsiminėjo kažkokiu tai vietų saugojimu. Po to ir informaciją mes turim pagrindę iš bylų. Jeigu neklyst. Tai yra pačių. Yra šiek tiek ir vokiečių saugumo policijos. Na čia, va, prie to ir grįžt. Tai yra susikūrė jisai kažkur tai matyt birželio žalia. Nes atvykęs į Vilnių Liepos 1 ar 2 dieną, 9-ąją komandą, paima iš taburė 150, nu, tai jau vokiečių dokumentai, 150 žmonių. Na ten mes jau kaip ir žinom, nes iš tikrųjų, kaip neapgaila, ir čia mano priekaištas Arūnui pakankamai didelis, 9-ąją komandos veikla lietuvių istorikų netiršta. Nors sušaudimus, tokius kaip mes žinom Paneriuose, organizavo tos komandos karininkas Šaušnucas ir tos pačios komandos puskarininkis Švainbergeris yra vos nedažniausiai minimas visose žydų atsiminimuose ir knygose, kalbant apie reiškia, pirmą laikotarpį, kaip vienas iš žymiausių žudynių organizacijų. Jis taip pat iš 9-ąją komandos. Ir 9-ąją komandą organizavo tuos sušaudimus taip, kaip jie toliau ir vyko visus tos metus. Tai yra Šaušnucas pakeitė sistemą, pastatė žmogų prie žmogų, išdavė jiems vietą taip ir kosvaigį šautų. Nu ir viską, ką mes apie tai iš tikrųjų žinom detalėse, tai buvo 9-ąją komandos organizuotas ir ir nepamirškit, kad visas tas darbas, jisai neturėjo taisyti. Tai vadinama final solution prasideda Lietuvoje. Ne dėl to, kad Lietuva tokia šiekia, grinai dėl laiko, kada NZ komandas ateina į tą kitą okupuotą kraštą. Ir, sakysim, skaičiuojama, kad 9-ąją komandą, kurį Lietuvoje šaudė tik tai vyr, o persikalus Liepos pabaigoj į Baltarusiją, Vileikoj, Filbertas, jos vadovas, savo žmonėm pasakė, dabar pradėsim šaudyti moteris ir vaikus. Skaitoma, kad jie buvo pirmieji nacių žudikai, pradėjo masiškai šaudyti moteris ir vaikų. Ne dėl to, kad paprasčiausiai dar nenusistovėjusi sistema, ta sistema kaip čia vystosi. Tai pradėjome vystytis nuo Lietuvos, nuo Šaušnus ir taip toliau. Bet kaip negaila, 9-ąją komandos veikla yra labai mažai žinoma. Ir mano priekaištas Arūnui atsakiau, kad turėsiu priekaištą. Jisai šią temą šneka kas 10 metų. Aš galiu ne dėl pasiteisinimo, bet gerai aš atsakysiu. Kas 10 metų, 93 metais buvo jo pranešimas atminties dienų konferencija, po to, jeigu neklystu, 2003 metais straipsnis genocidą, po to kažkur apie 13 Sagovičiaus dienoraščio įvadas, nu ir dabar, nu palauktum, iki galo, visgi patirinėtum dar tą galą. Visuose tose tekstuose yra toksai labai keistas tarpas. Apie 9-ąją komandą Arūnas surašo, kad jinai
Lietuvoje nužudė 327 žmonės. Žydų tautinės žmonės, visiškai pamirštamas, imtas tas iš jų raporto, iš kur paimtas tik tai pirmas abzacas. Antras abzacas yra apie tai, kad mes sugebėjom pakelti šitą darbą iki 500 žmonių į dieną ir daugumas istorikų ir daugumos žydų rašančių rašo, kad per 10 dienų šitą antos komandą išmaitino 5000 Vilniaus žydų vyrų. Ir apie tai, kaip nekeista, kalbama Arūno tekstuose, tai yra jisai gal smulkiai aptarinė panerių žudikų veiklą nuo 11-13 Liepos iki 23, kada jie palieka, bet visgi sąryšio su 9 komanda ten nėra, tai yra kažkaip, va, čia ir yra priekaištis, kad tas gabalas kažkaip lygęs. Bet ir turiu pasakyti, kad aš turiu vieną labai negražų dalyką pasakyti. Visose tekstuose jie remiasi Filbarto teismų, jis buvo teistas 63 metais. Ir to teismo dokumentai yra dviejose archyvose, Vokietijoje ir Jandašina. Jisai sako vieną baisą frazę. Kai mes atvykom į Lietuvą, į Vilnių, lietuviai jau šaudė panerius. Ir tik tai mums. Ir jis 63 metais, jis, nu ir vėliau, jis dar gyrėsi, kaip sunku ir kaip gerai buvo organizuotas tas darbas. Mūsų pastangom tas darbas buvo pagerintas iki 500 žmonių į dieną. Tai yra Filberto byla, taip pat kaip ir Vaisinė, yra absoliučiai netyrinėtas Lietuvos istorikų šaltinis, kuris turi duoti daugybę informacijų. Nu ir vienai įdomumų, Filbertas gavo iki gyvos galvos buvo nuteistas. Atsėdėjęs, jeigu neklystų 8 metus, buvo paleistas iš kalėjimo tam, kad sudaryti vietą kitiems kriminalistams. Ir dar sugebėjo, būdamas 80 ar kažkiek tai metų amžiaus, sudalyvauti dokumentiniam filmą prancūzų žurnalistų, kur jokios, kaip čia sakyti, jokio gailesčio neišrodysi, taip kaip ir. Lygiai taip pat su Martinu Vaisu, kuris taip pat buvo mėgęs susitikimas galvos, tiesa atsėdėjo truputį daugiau ir buvo paleistas 77-ais. 27 metus. 27 metus. Tai yra didžiausia bausmė vokiečių saugumo policijos pareigūnų, kurie buvo atsakingi už žudynes Paneriuose. Tai yra būtent Martinas Vaisas. Buvo nuteistas 50 metais iki gyvos galvos sėdėti, iki mirties. Bet po, kaip sakė, po 27 metų kalėjimo buvo paleistas į laisvę. O jam buvo inkriminuojama dalyvavimas 30 tūkstančių žmonių nužudyme. Ir kad nereiškia, kad jis asmeniškai juos, bet tiesiog dalyvavo tose akcijose. Ir 7 konkretūs atvejai, kur jau jis pats savo inkriminuojami, 7 žinomi atvejai, kur jau jis pats nužudė asmeniškai. Bet tai buvo pati didžiausia bausmė, nes jeigu mes, vat, pavyzdžiui, imsim tą aspektą bausmių aspektą, tai jeigu lyginsim vakarų Vokietijos teismus, sakykim, kur čia yra iš to sąrašo, iš tų, sakykim, 7 buvo patraukti į teisminę atsakomybę vokiečių saugumo policijos pareigūnai, iš jų 4 buvo tikrai nuteisti, o buvo tarnavo žymiai daugiau, reiškia, ten vokiečių saugumo policija Vilniaus skyriuje. Buvo 4 nuteisti ir vat, kiti išteisinti, kurie buvo patraukti teisminę atsakomybę, o didžiausia bausmė būtent Martinas Vaisas gavo. O tai jeigu lyginsim, sakykim, su Lietuva arba
komunistinės Lenkijos teismus, tai yra, yra žinoma, kad iš viso buvo nuteisti 27 ypatingojo būrio nariai ir jie gaudavo jau rimtas bausmes, keli buvo mirties bausme nuteisti. Paskutinis iš tokių nuteistų mirties bausme buvo Vincas Sausaitis, kuris buvo, reiškia, antrą kartą. Pirmą kartą jis buvo teisiamas Stalino laikais, bet ten tuomet, reiškia, nebuvo rasta duomenų, kad jis dalyvavo masinėse žudynėse, nes jis ten įsigynė, kad jis žudynėse nedalyvavo, jis tik saugojo Rasų vynuogyną, reiškia, kad ten buvo, kur dirbo, kur buvo SD pagalbinis ūkis ir dirbo žydės, ir jis, jam buvo inkriminuota tik šitas, ir dėl to jis gavo tenai, sakykim, kalėjimo, lagerių bausmę, bet nebuvo mirties bausmė, o 77-aisiais buvo antrą kartą. Iš Varėnos rajono. Jo, antrą kartą suimtas, tardomas, nuteistas mirties bausmę ir 78-ais metais sušaudytas. Tai buvo paskutinis asmuo, kuris tarnavo ypatingam būryje, kuris buvo sušaudytas. Tai čia ypatingas būrys, o bazės priklausė saugumo policija. Jo, jis kaip ir SS ir saugumo policija, bet jis, reiškia, buvo tarpininkas. Tad... Na, aš nesakyčiau tarpininkas. Nu, jis buvo dalyvis ir tarpininkas. Jis buvo vadovas. Nors buvo eilinis SS. Yra žinoma frazė, kad būryje juokėsi, kad mes, reiškia, čia va, vadovaujame eilinį. Leitenantai, reiškia, mes vadovauja, reiškia, eilinis SS. Bet visose policiniuose batalionuose, jeigu neklystu, buvo, pavadinkim, kuratorius. Jis formalus kažkoks tai davai. Ne, jis buvo formalus, bet jo, mes, kaip čia pasakęs, nelabai tiksliai galim dabar apibriežti jo pareigybės, galimybės. Bet panašu į tai, kad jie vadovauja. Tiesioginis vadovavimas, sakysim taip, taktinis vadovavimas yra Lietuva vado, o tai visi pagrindiniai strateginiai dalykai priklauso nuo vokiečių kuratoriaus, ir tokiu kuratorium pradžioje buvo Šaušmutas ir Šmenbergeris, po to, kai čia atvyksta trečioji rentos komanda Vaisas. Tam po to pakeitą, bet jisai kaip ir yra vladas. Bet kaip ir buvo žadėta, čia sulaukėm šiekios tokios kritikos dėl nepanaudotų šaltinių ar kažkokio atsiradusių vis dėlto tarpų šito būrio istorijoje. Tai žinoma, na, aš žadėjau, kad autorius apsigins. Jo, čia problema yra ta, kad yra sudėtinga ilgesnį laiką nuvykti, pavyzdžiui, į Izraelį arba Vokietijos archyvus, mūsų Lietuvos istorikam yra daug svarbios medžiagos ir Rusijoje, bet Rusijos, sakykime, KGB archyvai, kuriuose saugomos ten nuteistų nacių nusikaltėlių bylos įvairių, tai jie paprasčiausiai mums vienas dalykas neprieinami. O Vokietijos arba Izraelio arba Amerikos archyvai, sakykime, yra čia grinai tokia finansinė problema. Jeigu tu nori mėnesį laiko važiuoti į Vokietijos archyvus, ten neužtenka vieno archyvo, nes yra Vokietijos teisinė sistema, vakarų tokia, kad, reiškia, nebuvo viena institucija, vienas teismas teisė visus. Ten pagal žemės, reiškia, federalinė valstybė, kiekvienoje valstybė, reiškia, žemėje Vokietijos buvo savi teismai, ir ten dažniausiai būtent tos žemės teismas teisdavo tuos nacių, reiškia, nusikaltėlius, kurie tuomet gyveno, reiškia, toje Vokietijos žemėje. Tai, reiškia, jeigu tu nori, sakykime, normaliai patyrinėti tuos pareigūnus nacių, kurie buvo vakarų Vokietijai nuteisti, tai neužtenka vien tik tai Liudviksburgo archyve, kur ten kaupiama tokia medžiaga. Bet reikia važiuoti, sakykime, ir į Hamburgą, pavyzdžiui, jeigu Gebeke, sakykime, pažiūrėti bylą Šiaulių Gebickomis, tai reikia, jis tenai buvo, kaip pamenu, ne, atsiprašau, ne Hamburgė, bet šitam Liubeke teisimas, tai žodžiu, turi važiuoti į Liubeką, jeigu ten, sakykime, Jėgeris ar Hamanas turi į Frankfurtą, ten prie Maino, arba
arba į Liudvigsburgą, tai žodžiu, norint normaliai padirbėti, reikia daug laiko ir daug pinigų. O aš sakyčiau daugiau pinigų. O pinigų, tai va. O pinigai yra toks dalykas kaip seroksas, ar tai yra galima užsakyti ko, tai neuždyka. Ne, aš šitą viską... Bet reikia žinot, ką tu nori užsakyti. Aš noriu pasakiau, ką aš noriu, kad tu užsakytum. Bet žodžiu, Ilija kažkaip žino iš antrinių šaltinių. Ne, tie šaltiniai yra pastoviai cituojami. Cituojami pakankamai plačiai ir cituojami seniai. Tai yra ir Vaiso byla, ir Filberto byla, sakysim, Filberto byla cituoja dar. Aradas Vilniaus geto istorija. Tai yra, kaip čia sakyti, aš kalbu apie prioritetus, kurie yra prioritetai man, kaip aš jau sakiau, aš užsiemu Vilniaus geto. Lietuvos holokaustas yra platesnis ir prioritetai gali būti skirtingi. Bet kuriu atveju yra didžiulis tarpas, ne tarpas, o didžiulis kiekis dokumentų, kurių mes nežinom, yra dalis literatūros, kuri Lietuvoje, kaip žiauriai nebūtų gaila, visiškai nežinoma, tai yra šiuo atveju kalbu apie Dykmano dviejų tomų monografiją apie okupaciją, kuri mano požiūriu, aš šito užsiimu iš 40 metų, ir tai yra pirma ir vienintelė rimta monografija apie Lietuvos holokaustą, parašyta, grubiai tariant, nešališko žmogaus, nes vokiečio, tai yra ne iš žydų, ne iš lietuvių, ne iš rusų, nežinau, pozicijų, grubiai. Ir jinai kažkaip, nesakyčiau, kad būtų prieinama lietuviams, ne kurio nors būdą, nors Dykmanas, kaip žinia, yra komisijos narys prie prezidentūrą. Yra keletas kitų. Prie prezidentės komisijos, čia ne prie vyriausybės. Prie tos sovietų nacijų? Nu, tas pats sovietų nacijų. Tas pačias. Čia yra vykdantysis direktorius. Tomas Račinskas, jis galės paaiškinti daugiau. Tai yra veikalas, kurio apsimučiai neįmanoma skaityti, kadangi parašytas logiškai labai nuobodžiai ir su milijonų detalių, bet kaip nebėjo holokausto literatūra, jeigu kalbėti apie holokausto literatūrą, yra apie Lietuvą. Yra vienas kito perrašymas. Tai yra žmonės cituoja vienas kitą. Ir aš kalbu pagrindę apie užsienio autorius. Vienas istorikas ima citatas iš kito, nu ir atsiminimų citatą. Čia yra skirtumas Lietuvos istoriografija, kuri generaliai kalbant nelabai žymo pasaulinė istoriografija arba nepilnai, bet užtat labai gera detalės. Tai yra tai, kas yra aprašyta dokumentuose apie mūsų archyvose, yra labai nuodugniai ir dirbama, ir tai galima pasakyti apie visus Lietuvos istorikus, kurie dirbo su holokausto tematika, gal išskyrus Eidintą, kuris žymiai plačiau naudoja užsienio medžiagą. Ir tas padalinimas pakankamai didelis, ir to vėlgi darau didelę reklamą Dykmanui. To geras Dykmanas, kad jisai žino visas kalbas, galbūt išskyrus rusų. Lenkų nežino. Nežino lenkų. Bet jo išnašuose yra, kaip čia sakyti, darbai bent jau tikrai lietuviškai, žydiškai, angliškai ir panašiai. Pavardės rašo lietuviškai su visais kableliais. Ne, sakau, tai yra žmogus, kuris dirbęs archyvose su visa tą medžiagą ir visą tą medžiagą įtraukia
Ir ta knyga, ap jos kažkoks tai suvestinės darbas, tikrai mano požiūriu, yra absoliučiai reikalinga, tas nereikalingiausia Lietuva. Žemė labiau negu visi tie sąrašai. Aš galiu gal prisiterpsiu, kad dalis jo knygos, tos dviejų tomų didžiulės knygos vokiečių kalba, vis tik tai yra skelbta tarptautinės komisijos darbuose. Tai vienas darbas yra, kur karo belaisviai, skirtas karo belaisviams, yra viename iš tomų paskelbtas komisijos, o kitas yra, kur kartu su sužėdėjo holokausto prielaidos, tai yra dalis tos knygos yra panaudota. Aš labai atsiprašau, tai yra atskiri leidiniai, atskiri darbai, kurie be abejo, kad čia tas pats tyrinėjimas, bet tai yra visiškai skirtingi darbai, be abejo, labai vertingi darbai, bet tai visgi atskiri ir ne visai tie patys, nu... Kažkaip persidengia. Ne, be abejo, persidengia. Kas trukdo juos išvesti? Nu, kur kas trukdo, tas pats trukdo. Finansinės galimybės. Matot, tai, kaip čia sakė, jie yra du tomai, labai smulkių šriftų, su dar smulkesnėmis išnašomis. 1600 puslapių. Jeigu ją, tą knygą imti leisti, išversti, išleisti, vienas dalykas, ją Lietuvoje gal perskaitytų kokie 30 žmonių, abejoja ar daugiau perskaitytų. Reiškia, tą knygą. Kita, tai... Ne, aš su to visiškai sutinku. Reiškia, išlaidos labai didelės finansinės, o atgarsis ir skaitomumas būtų labai menkas, menkas. Tai būtų grinai specialistams skirta knyga. Komisijos knygos Pans Račinskas Medos Psumeluot buvo leistos, kad nesumeluot 2000 egzempliorių tiražų. 1000 pusantų. Ir prasidavinėjo, gal dar prasidavinėjo 10-15 metų. Neminėtas čia autorės knyga buvo išleista 19 tūkstančių tiražų. Tiesa, dar neišparduota, kaip aš žinau, kadangi iš knygimų išimta. Bet skirtumas yra didžiulis. Tai yra mūsiškių knyga turėjo didžiulę reikšmę Lietuvą, galėjo turėti didžiulę reikšmę Lietuvą. Tai buvo pirma masiškai skaitoma knyga apie holokaustą. Ir jeigu kas ją prisimena, pirma istorinė jos dalis susideda, grubiai tariant, pagrindę iš lietuvių autorių citatų, tame tarpe Sužėdėjo, Būgnio, Rupšėno ir kitų, tai yra kaip tikrai talentinga piešica, Vanagaitė sugebėjo parduoti idėją. Aš nuo to laiko visiems savo pažįstamoms istorikams ir Arūnui, ir Anušausku sakiau, kad prieš rašant knygą iš karto reikia į biudžetą PR-ą įrašyti. Nes tikrai tų knygų niekas neskaitė. Nu, bendrai istorinių knygų niekas neskaitė. Tačiau Lietuvoje yra 2000 mokyklų, Lietuvoje yra keletas dešimčių didelių bibliotekų ir tūkstančių mažų bibliotekų. Aš esu dalyvavęs kelių dešimčių knygų leidyboje. Ir geriausius iš jų iš karto planavo dalį tiražą dalyti po mokyklos. Tai radyk mano knygą galima išleisti 2000 tiražų ir nepardavinėti visai. Bet jinai turi būti pasiekima, mano požiūrė. Nu, bet, sakau, aš pinigų nedalinu, o gaila. Aš pridėsiu, kad kiek aš žinau, Vanagaitė su Dykmanu parašė dabar jau trečią knygą, klausimų atsakymų formą, reiškia, Vanagaitė klausė Dykmano,
apie holokaustą Lietuvoje, o Dykmanas įsumė atsakinėjo. Reiškia, tokia forma parašė, buvo pirma, kaip žinot, su Zurofu, dabar antra bus, reiškia, nu, čia visiškai su Dykmanu bus, manau, kad bus tai, nu, rimtesnė žinia knyga su Dykmanu ir ko gero dabar. Dabar man pačiam labai įdomu bus, kokia tai knyga. Aš galiu truputį pasakyti. Ir aš nežinau, kad, kokia kalba, sakykime, ir kur bus išleista. Jinai kol kas yra angliškai, verčiama į lietuvių kalbą. Ir, reiškia, nu, panašumo į mūsiškius, nors jinai pristatoma kaip mūsiškiai daug kartais. Pakankamai mažai, kadangi tai visgi Dykmano, pagrindė Dykmano tekstas, kurį jisai ne tik kalbėjo, bet po to pakankamai ilgai redagavo, tą variantą, kurį surašyta. Tai yra bandymas, jeigu ne, kaip negaila, tai monografija net anglų kalba neverčiama. Tai yra bandymas visgi tą savo darbo rezultatus paskelbti angliškai. Tokia forma. Ir jinai turėtų išėti lietuviškai, tai yra lietuviškas vertimas dabar yra daromas. Kas leis, kur leis, ar kaip leis, žino, aišku, tik tai Vanagaitė, bet kaip negaila, jos vardas dabar yra lietuvojanti reklama, bet aš tikiuosi, kad knyga išės. Ir bent jau dalis tos medžiagos, kurį Dykmanas per tiek metų surinko, ten bus paskelbta. Bet, grinai kalbant kaip apie historiografinę reikšmę, šita knyga, ir mano tas apie kurią mes čia susirinkom pakalbėti, nepamu, vienas iš trūkumų yra tai, kad jinai yra populiariai. Tai yra, aš labai tikiuosi, kad Arūnas visgi paruoš normalų mokslinį darbą su visa reikiama istorinė, kaip čia sakyti, aparatūra. Tai yra išnašom istoriografijos aprašymų. Sakysim, aš čia taip netyčia grįžtų prie tam, su kuriuo mes rinkomės aptarinėti. Pirmas, jeigu neklystų, veikalas apie panerius buvo Žalinas Pasierskas darbas. Labai keistas darbas, kadangi jinai nėra profesionaliai istorikė ir žiauriai nekenčia lietuvių. Žiauriai nekenčia. Bet yra du dalykai, apie kuriuos moksliniam darbą būtina būtų, kaip čia sakyti, sureaguoti. Tai pirma, tai, kad lenkų istoriografija, ypač pradedant nuo Pasievskos, bet jeigu neklystu su Pasakovičiu, ypatingo būrio nariai vadinami šaulystė. Darba, šelciponarsci. Bet, ne, šaulysčiai, nes šelciponarsci, bet šaulysčiai. Ir taip ir taip. Na, ir varomas teiginys, kad tai yra, kadangi buvo, kad pagrindinė masė, 99% buvo atseit Šaulių sąjungos nariai. Ir tai Lietuvos istorikas privalo surėmė. O tas terminas pas lenkus pastoviai naudojamas. Antras dalykas, kurio man pritrūko Pasievskam, jau prieš 30 metų paskelbė, pirmą paskelbė 108 pavadės, ypatingo būrio narių. Ir knygoje apie panerius su tuo sąrašu reikėjo kažką daryti. Tai yra pripažinti, kad jisai teisingas, pasakyti, kad jisai neteisingas dėl to ar to, ar apie šitos nėra domenų. Tai yra, šitą man pritrūktų moksliniam darbui. Kadangi tai nėra mokslinis mokslo populiarinimas, čia to gali nebūti. Nu, ir
Turiu pasakyti, kad mano požiūriu šita knyga labiausia vertinga bus angliškai. Ir vienas iš dalykų, kurios iš karto pastebimi ir ypač gerai būtų anglų kalba, yra jis pavadinimas. Jeigu neklystų, 93 metais ir turbūt 2003 ponas Bubnys nenaudojo pirmo pavadinimo žodžio. Ir čia labai toksai, mano požiūriu teisingas požiūriu, pavadinimas, lygiai taip pat kaip su Ašvincimo koncentracijos stovykla, iš karto duodama suprasti, kad tai ne lietuvių valantieriai susirinkę pašaudę, kad tai yra vokiečių organizuota struktūra ir vokiečių pavaldi struktūra. Ir kad ypatingas būrys, nors tas pavadinimas yra naudojamas literatūrai visom kalbom, anglių, lenkų, hebrajų ir taip toliau, taip ir rašo ypatingas, ypatinga ar ypatingas būrys, visgi tai buvo vokiečių saugumo policijos. Gerai, labai ačiū. Ar Arūnas dar turi trumpai ką nors atsakyti? Ne, aš gal manau, kad bus klausimas. Aš manau, kad laikas iš tiesų, kaip pažadėjom, pereiti prie klausimų atsakymų. Aš pats dar turiu keletą smulkių klausimų, bet noriu suteikti progą visiems susirinkusiems. Tai prašom. Vienas smulkus konkretus klausimas, gerai, Arūnai Bubniui. Ar jums žinomas faktas, kad Lietuva būtų oficialiai kreipusis į Rusiją dėl jūsų minėtų holokausto veiksminių bylų? Taip. Vienas ir bendras klausimas gal visiems pranešėjams. Gal jis provokacinis, pasakysit, bet manau esmė atsiskleistų. Kokia jūsų nuomonė, kodėl visuomenė taip sureagavo į Vanagaitės knygą? Ir aš manau, kad nežiūrint į, kaip pasakėt šiandien, šios dienos knygos, gan šio kitokį pristatymą Lietuvos žiniasklaidoje, aš manau, nebus tokios reakcijos į Arūno Bubnio šią knygą, labai konkrečią knygą, negu į Vanagaitės. Tiesiog jūsų nuomonė. Dėl Vanagaitės, tai man atrodo, ji labai sugadino savo reputaciją, kai tas buvo išpuolis prieš Ramanauską vanagą. Ir būtent po to buvo reakcija visuomenės ir tokia smerkianti reakcija. Ir būtent po to tą tiražą iš mūsiškių išėmė, būtent po šitos akcijos, o ne po to, kai Vanagaitės knyga išėjo ir buvo gerai perkama. Ir man atrodo, buvo pakartotiniai leidimai. Bet kai jį tas iššoko, reiškia, prieš Ramanauską vanagą, ten kaltindama jį, reiškia, bendradarbiavimo su KGB ir dalyvavimo holokauste, visiškai, reiškia, nepagrindus. Ten buvo paaiškiau, apkaltinai pačiam padarius tos žinomus sužeidimus. Jo, tai buvo ir keletą dešimčių ir panašiai ir panašiai. Tai manau, kad tas labai, reiškia, jos pakenkė jos įvaizdžiui, švelniai tariant, ir žodžiu, visą tai, ką jį po to rašė ar kalbėjo, beje, jį už tai atsiprašė vis tik tai. Po to, kai mūsų centro darbuotojas, daktaras Darius Juodis ten nurodė jos klaidas, jos, reiškia, pareiškimuose ir straipsniuose, ji po to irgi sureagavo, atsiprašė už tai, bet po to, reiškia, pasisakymo išpuolio prieš vanagą, ji visą, ką ji toliau kalbėjo ir rašė, ir turbūt, ką ir kalbės ir rašys ateityje, bus labai labai kritiškai ir su nepasitikėjimu priimama Lietuvoje. Man atrodo, tai yra labai svarbi priežastis. O dėl archyvų? Dėl archyvų, tai aš atsimenu dar amžinatilsį, kai buvo
archyvų generaliniai direkcijai vadovavo Gediminas Ilgūnas. Tai buvo 93-96 kažkur metai. Tai jis dėjo pastangas gražinti tas KGB bylas, kurios buvo išvežtos į Rusiją tuomet, ir tame tarpe ir kai kurių mūsų žinomų veikėjų, sakykime, užsienio reikalų ministro Urbšio, premjero Merkio bylas, buvo pastangos, aišku, ir dėl metrikos irgi vyko dalykos, bet realiai, nors buvo geras metas, sakykime, palankus Jelcino valdymas, buvo šansų, kad kažką galima sugražinti į Lietuvą, kas buvo išvežta iš čia, bet realiai tai nedavė rezultato. Tai po to, reiškia, jau po to aš net nežinau, ar buvo daromos pastangos. Jeigu ir buvo daromos, tai aš manau, kad jos buvo, neturėjo galimybių pasisekti, nes, aišku, kai Putinas įsitvirtino valdžioje, tai čia, reiškia, tie, reiškia, archyvai, ypač buvę KGB archyvai, jie, aišku, tapo neprieinamais, iš esmės, užsienio šalių istorikams, taip pat ir Lietuvos aišku istorikams. Gal Alėja žino kažką? Kiek aš žinau, reiškia, archyvai ne tik KGB, dabar yra absoliučiai neprieinami. Net ir rusų istorikams, jeigu jie nebūdami nesurištai su saugumu, tai yra keletas žmonių dirbusių su šią tematiką sugebėjo pasitekti kažkiek, tai Jelcino laikais tose archyvose, jeigu neklystų, yra Anušauskas kažkiek dirbo. Šiek tiek. Kasparavičius irgi dirbo ir dar galima kažką. Kažką galima, bet čia kyla vėlgi klausimas. Reikia važiuoti tenai ilgam, turėti galimybės. Ir panašiai, ir panašiai. Man kažkada teko kartu dirbti, vienu metu dirbti archyve kartu su McQueen'u, kuris ruošia Lileikio bylą Detroit. Jam buvo sudarytos absoliučiai optimalios sąlygos, tai yra tai, kad tais laikais mes negalėjom daryti kopijų, neužsakant iš anksto, jis įsidėjo su savo kompo. Nu, tai, kas dabar vyksta, tai yra paprastai ir lengvai naudojasi archyvų. Ir tai, kaip ir jam tas užėmė keletą mėnesių, tada buvo Rusijos archyvai, palyginus su mūsiškiais, yra va, daug maž tame laikotarpį, tai yra 9-10 metai pagal techniką, galimybės, aš nekalbu apie leidimus, su leidimais galima kalbėti apie Brežnevo laikų. Dabar apie mūsiškius, aš nelabai supratau klausimo, apie kurią reakciją jūs klausot, nes ten buvo dvi reakcijos. Pirma reakcija buvo į pačius mūsiškius ir tai buvo nuostabus piarinis darbas. Jie pradėjo nekesti dalys Lietuvos prieš atsirandant galimybę ją nusipirkti. Ponia Vanagaitė, ypatingo būrio būstinėje, sausio 27 dieną, tai yra Holokausto diena, pristatė knygą, kuri dar nebuvo išėjusi, žodžiais mane prakeiks visą mano šeimą ar kažkas tai panašaus. Visa Lietuva suprato, kad mūsiškiai yra žudikai. Tuo tarpu, kiek aš suprantu, visgi pagrindinė idėja, kad mūsiškiai buvo ir tie, ir kiti. Bet šitą nieks nežinojo. Knygos tai dar nenupirko, tai yra pirmą tiražą išpirko, grinai sužinot apie ką ten kalbą. Taip gražiai. Tai jinai iš tikrųjų nuostabiai gabi piaro specialistą buvo. Tai yra knyga pradžioj nupirko dėl tikrai gero pristatymų, nu gal ne gero, bet veikiančio pristatymų. Po to dalis žmonių tą knygą perskaitė ir suprato. Kadangi skirtingai nuo istorikų, jinai dar rašyti moko. Žinot, aš mokiausi prieš labai daug metų
Ir tiesa, šitą taip iki galo nesakė, bet tai buvo kiekvienam aišku. Tikras istorikų darbas, pirmiausia, turi būti nuobodas. Tai yra TSRS istorikų mokyklos pirmas dalykas, kuris kaip negaila, jisgi perėjo ir į Lietuvos istoriografiją. Tokių autorių kaip Timothy Snyderis Lietuvoje, aš tiesą sakant, nežinau, kad istorinė knyga būtų dar ir gerai parašyta. Va, tai, tai yra, nu, va ir gaunasi, kad arba skaityk romanus, bet aš kaip kažkada buvęs istoriku, visgi prieštarauju istorijos mokymuose pagal romanus. Bet kuriuo tai buvo pirma reakcija mūsiškis. Kaip negaila, ponia Vanagaitė nusprendė pakartoti tą patį metodą ir skandalu parduoti savo naują knygą ir atsikando. Atsikando visiškai teisingai. Išskyrus vieną dalyką, visgi knygų patraukimas iš prekybos, mano požiūriu, visgi perteklinis dalykas, kadangi aš neskaičiau skaitų, bet va, mūsiškiai turėjo šansą pradėti ar pratesti tą diskusiją, kurią kažkiek tai mes šiandien kalbam. Tai yra, mūsiškiai davė šansą, davė postumį susimastyti, pagalvot. Aš nesakau, kad su ja reikia sutikti, o labiau, kad ten ne per daug teiginių. Bet pagalvot kiekvienam savo apie tą tematiką. Ir aš tikiuosi, kad tie 19 tūkstančių žmonių, kurie tą knygą nupirko, taip ir padarė. Ir atrodo, kad Lietuva juda teisinga linkme, tai yra pamasiškai buvo malėtai, bet malėtai buvo seniai ir jie nebepasikartojo. Malėtai, pasirodo, buvo vienkartinis įvykis ir mes grįžom prie lygiai to pačio žinojimo lygio, kai absoliuti dauguma žino tik tai laikraštinius o dar blogiau Delfio straipsnius ir žiūrint pagal Delfio komentarus, grubiai tariant, arba nieko nežino, arba žino ne tai, ką vertėtų žino. Praleidus pastabą apie komentarus, aš vis tiek drįsčiau tikėtis, kad negrįžom visiškai tą patį tašką, kad atmintis neišsitrynė ir kad tas poveikis mūsiškių vis dėlto jisai liko, tai neįmanoma visiškai. Nežinau, diskusijoje panareika šito nebuvo pastabą. Mes nežinom, kaip būtų buvę be mūsiškių. Galbūt, bet pasidalinimas absoliučiai aiškus. Nu ir aš visgi norėčiau apie Delfį. Nachmanas Dušanskis mirė prieš, nežinau, 10 metų turbūt. Paskutinį kartą komentarą išduokit Dušanskį, aš perskaičiau, kad nesumeluot užvoką. Aišku, na, čia diskusijos klausimas, ar gal nesakyčiau, žinoma, tas kokį poveikį sumą sumarum sudėjus abu jos veiksmus, mūsiškius ir Ramanausko atvejai, kas iš to gavosi, tai dar pasakys istoriją turbūt. Aš turiu vieną, iš to gavosi vienas nuostabus dalykas, aš tikrųjų, absoliučiai nuostabus dalykas. Iš to gavosi Anušausko monografija davana. Aš absoliučiai įsitikinęs, kad nebūtų skandalo, Anušauskas sėdėtų savo Seime ir jos neparašytų. O tai yra tikrai labai vertingas darbas, kuris, nu, be viso kito, truputį apvalo vieną tokią žinomą niekšą vardą, tai yra Dušanskį. Kadangi jisai kaip ir ne vienintelis kaltas už
ir suėmimą, ir kankinimus ir taip toliau, bet čia jau kita detalė, bet iš tikrųjų monografija pasirodė mano požiūrį skandalą, ir tai yra labai gerai, kad jinai pasirodė ir tai duoda galimybę, bet vėlgi kas jas kaip. Pirmiausia, norėjau pasveikinti Arūną su šita knyga, to straipsniu ir to remiamasi. Dar daugiau pasakysiu, kad apie pavardės, kas yra didelis privalumas šios knygos, tai yra, ten irgi yra minimus, ne taip detaliai, ne taip kruopščiai, bet likimai tų budelių irgi yra bandyti išvardinti. Ir džiugu tas, kad Arūnas nepabėgo nuo tos temos, nes tai yra iš tikrųjų labai sunkus dalykas būti visą laiką toj temoj, ir nes visą laiką pergyveni, ne šiaip esi čia apie kažkokius tai miltus arba kruopas rašai, o žmonių likimai, aukų likimai, sugrįžti visą laiką į panerius nėra malonumas. Patikėkit. Jūs tai sakot man? Aš jums sakau, va, bet labai teisingai Vėčkinė pastebėjo, kad mes turim vis tik tai aiškiai žinoti ir vardinti tos dalyvius, kas iš tikrųjų, ką mes skaitome holokausto tais dalyviais. Ir todėl man, skaitant šitą knygutę truputėlį, keistokai pasirodė, aš būčiau gal elgesis delikačiau, su moterimis. Su moterimis, kurios yra šitoje knygelėje išvardintos. Yra keturios moterys, Gritėnaitė Ona, Lesiūnaitė, Zabulienė Jelena, Juzėnaitė ir Paulionienė, Danielė. Ir kodėl jos čia pakliuvo, kas jos buvo, tai jos buvo, dirbo valgykloje, virėjams arba padavėjams. Tai kada jos atsiduria žudikų, kurie buvo paskiau nuteisti myriop arba ten kitomis bausmėmis, tai man bent tikrai kažkaip tai labai keistai tas atrodo. Aš norėjau gal ateityti truputėlį ir palinkėti, kad Arūnas neignoruotų mūsų lietuviškos nuorodos ir mūsų lietuviškos literatūros. Ir kai cituoja Sakovičių, tai mes dabar jau turim lietuvišką versiją, prie kurios leidimą jūs prisidėjot. Todėl, reiškia, apeliuoti ir nuorodas daryti į 1990 kažkurių tai metų. Ir man leidimą. No, bet tai čia mano tokie pastebėjimai. Na ir žinoma, su iliustracijom. Jeigu mes ten paminklus gražiai, reiškia, parodom lietuvių aukų ir žydų aukų, bet prisiminkim, kad ten yra paneliuose ir lenkų aukoms, dėja knyga šito nerandame. Sėkmės. Ačiū. Dar klausimų. Norėčiau paklausti dėl Dikmano. Jūs sakėt, kad jisai neutralus, kadangi vokietis, nu, bet aš bent jo knygos jos neskaičiau, bet iš jo interviu man toks susidarė įspūdis, kad didesnė kaltė įsiverčia lietuviams, o ne vokiečiams. Taip neatrodo? Jeigu neklystu, tai buvo 93 metais, kai, o gal čia buvo sekanti didelė konferencija, 2000, kurie šiandien buvo. Didžiulė konferencija holokausto klausimais Lietuvoje, čia tam buvo 2000 kažkurėtai, kai Dovo Levino mokinė pasakė tokią frazę, šaudė lietuviai, nu, visi Dovo Levino mokiniai daug maž tą patį sako, o vokiečiai tik tai prižiūrėjo. Ir buvo absoliučiai nuostabus momentas, kai keli vokiečiai ir Dikmanas buvo pirmas. Iš karto atsistojo ir pasakė, labai gaila, bet mes ten buvome. Tai yra Dikmanas paprasčiausiai
iš tos vokiškos dalies, kurią skaito, kurie pilnai pripažįsta, žino, supranta, jaučia kaltę kaip vokiečio. Bet nežiūrint į tai, jisai rado vokiško tipo istorikas, kuris surašo tai, ką surašo, ir prieina tų išvadų, kurie iš to teksto išėjo. Ir tos jo išvadas yra tokios, kokios yra. Jisai, kaip taisyklė, savo tekstuose nenaudoja žodžio kolaborantai. Kadangi tai ne visai kolaboracija, tai tam tikrų politinių krypčių pasirinkimas. Bet Dikmano savo teiginius įrodo. Pradat, aš galiu visą gyvenimą šnekėti, kad hutai buvo blogi ir teisinga jos tūcija ar atvirkščiai. Bet ką aš apie jos žinu? Dikmanas žino. Dikmanas dirbęs mažiausiai 7 šalių archyvose. Ir tikrai metų metais, aš labai jo nemėgau, mes susipažinom, kai jam buvo apie 30 metų, aš vyresnis ir vaikai aš jo nemėgau. Tas vaikėzas žino žymiai daugiau be Vilniaus geto, kurio aš visų gyvenimą užsijau. Ir tą patį apie holokaustą Lietuvą galima pasakyti dabar. Ne, jisai iš tikrųjų, suprantat, istorikas nerašo tiesų. Nei vienas istorikas nerašo tiesos. Istorikas rašo savo supratimą apie jam žinomus faktus. Kuo profesionalesnis istorikas, tuo plačiau visi tos faktus surenka tam, kad surašyti savo supratimą. Nėra nei vieno istoriko, į kurį jūs galite durti pirštų ir pasakyti, va čia yra tiesa. Kaip negaila, toks tas istorijos mokslas, jeigu galima tai pavadinti, kad jis yra subjektyvus pagal apibrėžimą, kadangi autorius surenka. Mes, pavyzdžiui, su Lietuvos istorija, tiesa iki Dikmano, mes dirbom su tam tikru pakankamai apibrėžtų šaltinių skaičių. Dikmanas įvedė krūvą naujų, bet ir tų šaltinių skaičius yra apibrėžtas. Ir kiekvienas istorikas skaito jo tą patį, skirtingai. Sakysim, Lietuvos istorikai labai mėgsta cituoti šitą Lekerio žodžius, kad buvo labai sunku priversti lietuvius sudalyvauti pogromuose. Tuo tarpu žydų istorikai labai mėgsta cituoti Jėgerio raportą, kuris nurodinė. Bet tie tekstai yra žinomi. Mes visi juos skaitom, bet išskaitom skirtingus dalykus. Tai yra, be abejo, aš nesakau, kad Dikmanas tiesa, aš sakau, kad Dikmaną reikia žinoti. Nepatinka, galite rodyti, kad jisai klysta, ačiū Dievui. Tame ir yra istorijos mokslas, kad tai yra diskusija. Ir istorijos darbas tampa tikrai reikšmingu ir vertingu, kai dauguma istorikų su juo sutinka. Šiuo atveju dauguma istorikų jau paprasčiausiai nežino ir Dievui. Dėl to aš atkalbu Dikmaną, netikėkit Dikmanu, aš žinokit Dikmaną. Ronaldai, gal jūs apie komisijas paaiškinsit, kaip ten yra? Ką jūs turite vieni konkrečiai? Čia buvo, tiesiog kabinuosi už epizodą, kuris čia buvo iškilęs, kad ir Sovietų nacijų nusikaltimo tyrimo komisijai priklauso Dikmanas ar kažkur buvo. Tai komisijai priklauso. Komisija yra prie prezidento, o komisijos administracija yra po vyriausybė. Jeigu čia jeigu apie tai yra kalba. Ja, mes aiškinamės turi įvairias struktūras su ypatingu būriu ir čia. O taip pat, sakant, jeigu atsistovo, tai taip sakant, nežinau, tikrai noriu pasveikinti Arūną su šituo darbu. Ir keli pastebėjimai. Klausimas su pastebėjimu. Tai yra, kažkaip tai pas mus toks noras buvo, kad kažkokie būtų sąrašai, būtų, ne, tai diskusijos tos buvo sąrašai. Aš klausiu istorikų ir to paties Arūno ir kitų klausiu istorikų, ar yra, pavyzdžiui, sąrašai vokiečių visų holokausto dalyvavusių žodžiusių, ar yra, pavyzdžiui, lenkų, ar kokio nors yra pasaulio šalyje, kad būtų taip išrašinėjama, ir ar tai yra tikslas tą sąrašą sudaryti. Ir aš šitoje vietoje sutinku su Ilja išsakytą nuomonę, kad turbūt mums svarbiau yra suprasti ir suvokti procesus,
matyti tos santykius, kurie buvo tarp įvairių struktūrų, galbūt suvokti tų žmonių motivacijos įsitraukimus, be jokios abejonės tose moksliniuose darbuose ir ypatingai pirminiuose šaltiniuose tos pavardės figūruoja. Ir jeigu kažkokia kyla diskusija apie kažką, tai mes galime be jokios abejonės kažkokį tai asmenį, taip sakant, dienų šviesą išnesti, bet turbūt pats sąrašų sudarimas turbūt neturėtų būti kaip ir savitikslis dalykas. Galbūt yra manančių kitaip, kad man tiesiog būtų įdomu išgirsti jūsų nuomonę apie tai, sakant, galbūt dar kartelį. Nu ir, taip sakant, paprastai mes nediskutuojame apie žmonės, kurių nėra ir tik tarp jų nevertina, bet kažkaip vis tiek tas šešėlis vienos rašytojos čia sklaido. Ir ta diskusija, kur pirigi buvo, ar tai taip, atkreipė dėmesį tą. Atkreipė dėmesį temą, dėl to aš nesiginčiu, nediskutuoju. Bet tai, ką sako dabar Ilja, aš neatsimenu, man atrodo, mes su pačiu Ilja kalbėjom dar tada, kai buvo mūsiškiai tik išėję ir visi plojo kratučių, kaip gerai, čia dabar visa holokausto tema pajudės. Aš buvau vienas iš nedaugelio skeptikų, kai aš mačiau knygoje mūsiškį, ne knygą, aš mačiau didelio projekto mažą dalelytę, didelio tarptautinio projekto mažą dalelytę, kuris dabar sėkmingai yra įgyvendinamas tas projektas. Ir ta, kai ją pasakė, kad dar knyga nepasirodė, o Vanagaitė pasakė, kad čia nuo manęs visi nusisuko ir mane visi čia smerkė ir panašiai. Tai klausimas, aš man ir su Žilvinu mes praeitą savaitę kalbėjom, aš klausiu, kaip jisai mano apie tai. Taip žmonės sužinojo, galbūt sužinojo tie, kurie nieko apie tai negalvojo, bet mano klausimas yra, koks santykis atsirado pas tos žmonės, kurie sužinojo į tą temą. Ar tai yra santykis, turbūt ne toks, kokio mes norime turbūt daugumų žmonių, kurie čia susirinkė. O kodėl? Todėl, kad ir buvo to siekiama. Ta knyga buvo... Sekundę. Ko siekiama ir kas knyga. Visgi, aš atsiprašau, kad pertraukiau, bet aš paprasčiausiai nesuprantu, nes yra du dalykai. Yra Vanagaitė kaip asmuo, apie kurią aš nenoriu šnekėti. Ir yra mūsiškių knyga, kuri va tekstas. Va. Ir ko tas tekstas blogas? Galima kalbėti apie tekstą, tai kas neturi. Bet turbūt yra svarbiau, aš dar kartą kartoju, kad tai yra ne vien tik tai knyga, tai yra knyga, pas knygos pasirodymas ir pas knygos parašymas, tai yra žymiai didesnio projekto dalykas. Ir jeigu projektas prasideda nuo melo, akivaizdaus melo, tarkime tai, kad kas yra knygos autorius, elementarus dalykas. Dar knygai pasirodo, yra Zurofo interviu Jeruzalem Post, aš cituoju, taip sakant, autorius, kuris sako, kaip gaila, kad štai aš toksai gabus ir svarbus žmogus, Lietuvoje nesugirdimas ir mano nuomonė negirdima. Ir kaip gerai, kad yra žmogus, štai Rūta Vanagaitė, kuri už mane kalba Lietuvoje. Ir kadangi mano nuomonė tokia yra bloga, apie mane nuomonė, tai mes nusprendėme, kad Lietuvoje mes mūsų bendrą knygą pristatysime Vanagaitės vardu, o visus kitus angliškus vertimus mes pristatysime mūsų jau bendrą. Tai, nu, negali daryti teisingų dalykų, pradėdamas name. Aš taip galvoju. Man taip atrodo. Nu, čia, sakysim, yra mūsų, kaip čia sakyti, parašymo ir požiūrio skirtumai. Aš buvau apmokytas skaityti šaltinius. Grubiai tariant, istorikas turi mokėti ir panaudoti Mein Kampfą holokausto studijoms. Tai yra profesinis dalykas. Yra tekstas. Yra istorikų, kaip čia sakyti, darbo supratimas, kad kiekvienas tekstas turi būti taip ar kitaip priimtas, apžiūrėtas, suprastas, kodėl, kaip ir taip toliau. Aš akivaizdžiai atskiriu ponią Vanagaitę, kurios prieš tai buvę projektai man žiauriai nepatiko. Ponia Vanagaitė kaip PR
atstovė, kiek aš suprantu, dalyvavusi dviejų mūsų prezidento rinkimuose ir mūsiškių pardavime ir mūsiškių teksto ir jo poveikio. Mūsiškiai kaip knyga, kaip man kaip istorikui, kaip žydų istorikui, kaip Lietuvos žydų istorikui. Jokios neigiamos. Taip ten yra ginčytų dalykų, taip ten yra visko, bet... Aš prašau, dabar aš patys prašau, šitą vietą. Mano klausimas. Ar pats rekomenduotų žmogui, kuris nieko nežino apie holokaustą, imti knygą Vanagaitės knygą, skaityti kaip va, tą knygą, kurią rekomenduotum susipažinti su, tarkim, apskritai su holokausto istorija Lietuvoje, imti Vanagaitės knygą? Turbūt taip. Turbūt taip, kadangi sakau, man asmeniškai pavardės, kurios ant tos knygos viršelio, nemaišo. Aš nesu visiškai, kaip čia sakyti, visiškai priešiškai, jos idiotiškai mišpaliu prieš Vanagą. Čia akivaizdu. Tai buvo absoliutus idiotizmas, akiplėšiškumas ir panašiai. Bet, nežiūrint į tai, tekstas yra tekstas. Ir kiek nekeikti Vanagaitę asmenišką, apie tekstą reikia kalbėti dalykiškai. Jūs ten matot Masado ar Maskvos ranką, parodykit pirštų. Jeigu to nėra, tai tekstas lieka tokiu tekstu, su kuriuo galima sutikti ar nesutikti, bet ginčytis reikia visgi dalykiškai. Ar ne tai šiandien? Aš apie tekstą nesigėjau. Ne, o aš kalbu apie tekstą. Mes apie kirtingus dalykus šiandien. Ne, tai pasakiau, mes išnekam, aš apie kirtingus dalykus, kadangi knyga yra didelio projekto maža dalykų. Nu ir kas? O aš žiūriu į visą, taip sakant, situaciją. Bet šiandien ne apie Vanagaitę, šiandien apie būtinę knygą. Ačiū. Gal iš tiesų palikim laiko. Kas dar neuždavęs klausimų, yra tokių, kurie jūs dar... Apie Vanagaitę, aš irgi nežinau. Čia jūs knyga yra, viskas apie ją daugiau nekalbėsime. Dabar rezultatas, išvada dabar, kad mes čia susėdėm, kalbėjom. 82 puslapiai 30 metų, viskas. Aš atsiprašau už antrą įsikišimą, aš gerbiam ir išduosiu klausimą. Kad nuimti šiek tiek šitas įtampas, man atrodo, galbūt dar jūs vieną žodį pasakytumėt apie esmę, prie kurios jūs priartėjote šiandieną pasakęs, kad jūs žiūrite tai kaip į politinį procesą. Turiu omeny, kodėl tie žmonės ten atsidūrė šitame vaidmenyje, šaudėme, nešaudėme ir panašiai. Aš turiu omenyje tai, kad tiek Vokietijoje ėjimosi valdžia, tai buvo vis tiek politinis procesas, tiek Lietuvoje buvo politiniai procesai, kurie buvo darbi arti žydiška tema. Tai galbūt pabandymas atsakyti į tai, pabandymas atsakyti, vat, paminėjot Noreiką, yra jo knygelė anų metų. Tai vis tik reikia kalbėti ko gero apie bendrą procesą, kuris atvedė prie šito dalyko per politinius procesus. O kaip nutiko vieną gražią karo pradžią Lietuvoje, nu čia suprantama yra ir chaosas, bet visos tos sąlygos tai pridoko. Tai čia jūs, ko gero, vat, jūs labai teisingai pastebėjot. Esmė yra čia ir ko gero, pabandymas, nors šiek tiek priartėti prie tos esmės, nuimtų tokius konfliktokus, kuriuos aš dabar pamačiau. Reikia žiūrėti giliau, manau, gal. Jūs visiškai tiesų suskyrus vieną dalyką. Čia ne aš kalbėjau apie procesus, čia Dikmanas kalbėjo apie procesus, aš tik tai, kaip ir pasakiau apie Dikmaną. Bet čia yra viena didžiulė problema. Ir ta problema, mano supratimu, tai be abejo. Kitas reikalas, kad tai yra visiškas supaprastinimas. Negalima tiesiogiai jungti antisemitizmo
su Holokaustu. Tiesioginio ryšio, kaip sutinka daugumas istorikų, nėra. Ir šitie žmonės, kiek čia jau 87 išvardinti, 84 išvardinti, iš jų antisemito buvo daugiausiai 10. Sunku pasakyti. Ne taip sunku, kadangi pagrindė visgi kalba eina apie dvi bylas ir, ir daugumas jūs sakė, kad nu, taip šaudėm žmonės. Pasakė šaudyt, mes ir šaudėm. Mokėjai. Na, ten dėl visokių priežasčių, dėl mokėjimų, dėl mundūro nesvarbu. Šiuo atveju nesvarbu. Tai yra labai, tai bus žiauriai sunku tos procesus išrutuliuoti ir kaip negaila, tai ne mūsų darbas. Mes istorikai, čia greičiau psichologų reikėtų, politologų. Bet dabar va, pažiūrėkit, kiek yra Lietuvoje psichologų su Holokausto žiniomis. Kiek yra politologų, kurie tikrai normaliai, o ne laikraščių lygį, supranta Holokaustą. Dabar turim vakarus, turim žmonės, kurie apie Holokaustą žino jau apie 30 metų. Ir tame tarpe psichologus, kurie pakankamai gerai šitą klausimą galbūt atsakytų, bet ką jie žino apie Lietuvą ar apie Lenkiją. Kažkada, kai aš labai dažnai lyginu mūsiškių knygų su Grosu Sančiečiu, ne pagal, kaip čia sakyti, tematiką, pagal poveikį. Lyginti su Vadateise. Tai, sakau, mūsiškiai su Grosu. Kadangi aš tikėjausi, kad tai iššauks tą pačią reakciją. Grosas 2001 metais padarė lygiai tą patį, ką Vanagaitė po 10 metų. Parašė tai, kas buvo žinoma. Parašė tai, kas buvo publikuota, pavardės žinomas, teismai buvo įvykę. Ir ta knyga iššaukė didžiulę reakciją Lenkijoje, didžiulę diskusiją Lenkijoje. Nu, tiems, kurie nežino, jie Dvabnė, reiškia, 41 metų Liepos 10 dieną, vietiniai gyventojai nužudė nuo kelių šimtų iki 1500 žydų. Sudegino be tiesioginio vokiečių dalyvavimo, nors vokiečiai tam buvo. Bet kuriuo atveju galima skirtingai tai žiūrėti. Bet po Groso jų genocido centras IPN įrodė, ištyrė, kad įvyko mažiausia 22 pogromai skirtingose vietose. Prasidėjo tyrimai. Istorikų tyrimai, oficialios organizacijos tyrimai. Tai yra aiškiai pajudėjo klausimo vystymą. Štai ką aš turėjau omeny, kalbant apie mūsiškių reikšmę, galimą reikšmę. Kaip negaila, pas mus šito neįvyko. Bet tarp kitko požiūris į Grosą, kaip į valstybės išdaviką, iki užvakar buvo Lenkija visiškas, jeigu neklystų užvakar, Lenkijos prokuratūra pasakė, kad visgi bylos jam nekels ir valstybės išdavikų jo nevadins. Bet apie jį ir jo darbą buvo labai daug parašyta Lenkijoje neigiamų. Ne, apie 50 procentų. Labai neigiamų. Ne, tai tame esmė, kad prasidėjo diskusija. Pas mus kaip ir diskusijos tai nėra, pas mus geriausiu atveju galim pasikeikti. Nu, vieni savo, kiti savo. Nu, taip, tai yra va, tokios diskusijos, kuri duotų rezultatą. Tai yra monografijos, darbai. Ir tai būtent buvo parašyta, kad jisai viską meluoja, tai nesvarbu. Tai yra bendro istorijos proceso dalys. Pas mus šito paprasčiausiai nevyksta. Pas mus yra bubnys ir yra žmonės, kurie bubnikiai. Viską. Nu, dar du žmonės, dar
Vanagaitė labiau žymė. Ne, ne, nu, tai, ne, nu, gerai, va, yra Vanagaitė. Aš nenoriu varžytis. Paprasčiausiai, mažiau žinomas, kas tavęs skaito? Mašinkas. O Vokietijoje buvo Goldhageno atvejis, turbūt irgi panašias diskusijas sukėlė. Danielis Goldhagenas. Ten visgi buvo greičiau toksai, kaip čia sakyt, bendras klausimas. Tai yra Vokietija daugmaž ta nuostata, kad mes kalti pamiršo, čia staiga toksai nakalas atėjo ir vėl priminė. Ir daugiau apie tai. Nu ir vėlgi, jisai vėl panašus į tos du anksčiau minėtus, ten pakankamai daug yra publicistikos, o ne istorijos. Ir, sakau, vėl tas pas. Tai diskusija kilo, diskusija, bet kuriuo atveju gerai. Tikėtis nereikia. Aš manau, kad va, dėl čia labai svarbus dalykas, dėl motyvų, kodėl žmonės ir priežasčių ir motyvų, reiškia, buvo daugybė banalių situacijų, kur žmonės atėjo tiesiog be ieškojo darbo, sako, va, čia yra šito knygelį, rašau, reiškia, sutinka Vilniui vienas būsimas būrio narys, sako, savo pažįstamą, sako, va, neturiu darbo, ieškau darbo, o kitas sako, žinai, va, ten organizuoja tokį policijos būrį, sako, ten priima savo norį, sako, nuėktų ten įsidarbės. Nu, ir nueina, ir tokių buvo ne vienas atvejis, nuėjo, įsidarbino, įstojo, net nežinodami, ką jam iš tikrųjų reikės daryti, reiškia, o paskui jau tik tai po savaitės ar dviejų paaiškėjo, kad reikės, reiškia, šaudyti žmonės. Ir paneriuose tai, sakykime, visiškai banali situacija. Nebuvo jokio ideologinio nusistatymo, kad aš einu dėl to, kad aš noriu šaudyti žydų. Dauguma atėjo visiškai neturėdami jokios ideologijos, visiškai tokie banalios priežastys. Turbūt kita analizė. Čia yra vienas mažas toksai, bet nepamirškit, kada mes šnekam, mes apie holokaustą žinome. Jie kaip ir apie holokaustą dar žinot negali. Sekundę, krūvų žmonių pasitraukė. Krūvą. Nežiūrint, tai liko nusikaltėlis. Palauk, aš visgi dabar supratinu. Nebuvo skelbimo ateikit šaudyti žydus. Ir negalėjo būti. Buvo prieimimas į rezervinį policijos būrį. Ir viskas. Niekas nekvietė šaudyti. Kai ėjo kalba draugų. Ten ateik, rasiu darbą. Niekas nesakė, o pašaudysi, gausi pinigų. Ateik į rezervinių būrį. Tai yra vienas. Tai yra požiūris iš dabar, va, tai ką pasakiau. Antra, apie tai, kad negalima išėjti. Tas va, Lenkas, apie kurį aš jums pasakau. Barkovskis. Žudikas, muzikantas, saugumėtis, viską. Kur teatre grojo? Didžiajam teatre ordiną gavo už gerą grojimą. Šovėsi savo koją. Ir taip pasitraukė iš būrio. Nu ir kas, bet jisai tam buvo 2 metus. Prekybos mokyklos studentai paprasčiausiai pasidarbavo per atostogas. Centrinio pašto darbuotojai padirbo ir išėjo. Tai yra, nėra tokio, kad va, jisai ten įėjo, jisai ten lipo, jisai istorijoje ten liko. O pačiam būry, ten žmonės keitėsi, nebuvo to, kad pas mus dabar va, priimta po visos mūsų sovietinės istorijos, negalima būtų išėjti, vokiečiai būtų sušaudę. Va tokiu domenu mes tikrai neišėjome. Galima buvo išėjti. Bet tik pradžioje. 42 jau buvo. Na, 42 jau truputį kitą istoriją. Taip, nu, kai jie gavo SD mundurus ir taip toliau, bet žudynės tai įvyko pagrinde, mano masiškai. Kiekvienas būrio narys, nepamirškite, kad mes šnekam apie jas, nužudė ne mažiau 500 žmonių. Tai yra, vienas, sakysim, galėjo nužudyti 20, o kitas 700, bet statistiškai va padalyvimas. Apie 500 mažiausiai. Ir ar jisai išėjo, ar neišėjo, jau nebesvaro. Ir tą Barkovskį atvejį figuruoti. Aš manau, kad čia yra kita skaudi, sunki, klaiki, bet galbūt net jau ir ne istorikų tema. Aš man prisimena Roman Gary ir apsakymą tokių apie, kai Venesuoloje arba Bolivijoje susitinka
du tarkim, konclagerių kaliniai ir kiekvienas iš jų auka, kurį labiausiai žemina ir daugiausiai mušė, jisai slapta vagė neša maistą, kai tas jo draugas kalinys jį pasisamdo, nes jis įkuria siuvyklą tenais. Ir, o tas, kurį labiausiai kankino, jisai toksai kažkoks valstietis, kaip vergas, kaip pirmuos, labai slepia savo tapatybę, bet jį jidiš kalba prašnekino ir šiek tiek ištraukė pas save ir sako, ateik, aš tada paglobosiu, tu būsi man padėjėjęs mano dirbtuvė ir jį tam maitina ir jis atsigauna, bet pastebi, kad jis naktį kažkur išėjimė. Ir jis jį pasaka ir mato, kaip jis nueina naktį pas tą baisiausią sesininką, kuris sėdi rūsį pasislėpęs ir neša jam vyną, maistą, maitina. Ir tada jo klausia tas siuvėjas įsikūręs, kodėl tu taip darai, sako, jis tave taip muždavo, taip kankino. Sako, jis žadėjo kitą kartą taip baisiai manęs nekankinti. Tai aš tik tai pasakoju šitą kaip pavyzdį, kad čia yra masė istorijų, masė kažkokių psichinių virsmų ir taip toliau, ir taip toliau. Čia pažiūrėjau, 3 iš šitų 84, paskui buvo partizanuose, žuvo arba nuteistas, ar ne, bet buvo ir šitų raudonųjų aktyvistų pusė atsirasdavo, kad ir kažkur girdėjau ir šitas Saulius. Buvusių komjaunuolių, kurie kaip išmesti parašiutais kovoti kaip raudonieji partizanai, jie perėjo ir baigė čia šitam būry, pasuko kažkaip, kas ten darėsi, kaip ten buvo. Apie tos generalizacijos ir apibendrinimo, tai man reikės vienas iš baisiausių dalykų yra. Na, o tam esmė, kad atvirkščiai. Negalima generalizuoti odai baltai. Bet kiekvienas atskiras atvejas yra absoliučiai individualus ir iš jo negalima daryti išvadą. Taip, ką aš ir sakau, man daug pasakyti, kad negalima generalizuoti, yra vienas iš baisiausių dalykų, generalizacija, kad tiesiog, aišku, kažkoks tai vaizdas klojasi, kažkokios tendencijos, jūs kaip mokslininkai tą žino, psichologai tai žino, kad yra statistiniai patikimumai, vidurkė, nukreipimai nuo vidurkio ir taip toliau koreliacijos, kažką mokslui galima sakyti, bet kada paskui viskas išvirsta į arba komentarus, arba dviejų pusių juodinimą, baltinimą, va tai yra baisiausia, ir tada to dialogo nebevyksta, tada tos istorijos mes nepažįstam ir tada realiai nevyksta gyjimo, galima sakyti, jeigu egzistuoja trauma, ta trauma bet kokiu atveju egzistuoja. Ir aš tikiuosi, kad vis dėlto ir šito pokalbio, šis pokalbis taip pat yra iliustracija ar pavyzdys, kad net bent jau mėginimas ir judėjimas prie to dialogo, apie kurį kalbėjo ir jie, jisai vyksta, kad mes dedam pastangas ir manau, kad Arūno knyga irgi yra savo, atliks tikrai savo misiją ir savo funkciją, kitokia negu Vanagaitės, bet visokių reikia ir mažiau žinoma bus. Mažiau, bet tai bus gal. Mažiau skaitama. Bet kaip jūs sakėte, štai tam tų nertų dirvonų yra dar labai daug. Ir viskas prasideda nuo pirmų žingsnių, kaip sako daug kas filosofai, nuo pirmo žingsnio viskas. Tai manau, kad laikas mūsų ir pareigoja pasveikinti Arūną su knyga, padėkoti už komentarus, už pasisakymus, visiems jums už ateitis ir yra galimybės gauti autografus ir taip pat, aš manau, užėti neformaliai pakalbėti klausimą jau atmenį. Irgi teritorija turėjo būti išvalyta. Yra rasių teorija. Ačiū.
Арунас, в списке тех, кто участвовал в массовых уничтожениях евреев по Неряй, их давно ждали, об этом говорилось. Об этом каждый раз говорилось на различных международных конференциях, которые проходили в Литве, посвященные Холокосту. Об этом говорили представители еврейской общины. И вот небольшая книга, если откровенно, я думаю, что это будет очень такой большой том, огромный, и список не 80, сколько 80? Ну, там было где-то с начала, в июле 41-го, говорилось о 150, но многие после первых расстрелов по Неряй, они ушли, они увидели, что это за дед, что он будет делать, что производить массовые расстрелы по Неряй, и они, ну, ушли. А те, которым это казалось нормально, в кавычках, такая работа, в кавычках, то они остались, и потом уже такое ядро было 45 человек, которые на протяжении почти 3 лет, с 41 по 44, очень часто участвовали, регулярно участвовали в расстрелах по Неряю. Но это было ядро, как 40-50 человек. Те, которые не хотели этого, они из этого ушли первые недели существования этого особого. Книга называется «Немецкая полиция безопасности и особый отряд СД», «Вильнюсский особый отряд». И вот это название «Немецкая полиция безопасности» очень часто, это название убиралось, оставлялось только особый отряд. И вот это, наверное, вы впервые вот, ну, на таком официальном уровне представили, чтобы всем было понятно, что этот отряд был организован гитлеровцами. Да, это структурно, это часть структуры немецкой полиции безопасности ОСД, немецкой структуры, которая от Вильнюсского отделения, и которому этому отделению Вильнюсского полиции безопасности и СД было и подвластен этот особый отряд, в котором в основном были литовцы, но были там несколько русских, поляков, но начальники и в структурном подчинении это относилось к немецкой полиции безопасности СД Вильнюсского отдела. И начальникам, и главным руководителям, которые там давали указания для расстрелов людей, которые контролировали процесс, а иногда и сами участвовали в акциях уничтожения евреев и других жителей других национальностей Вильнюса. Это, конечно, были офицеры, эсэсовцы, офицеры Вильнюсской немецкой полиции безопасности. А с какими документами вы работали? Как вы находили имена, фамилии? Потом там же дается, и у вас дается краткое описание, жизнеописание этих людей. Ну, в основном это, конечно, документы немецкой оккупации, которые хранятся в Центральном государственном архиве Литвы в Вильнюсе. И также очень много пересмотрел уголовных дел особого архива Литвы, это бывшего архива КГБ Литовской ССР, в котором хранятся дела, следственные дела этих лиц, которые служили в полиции, например, в полицейских батальонах, и также в особом отряде в Вильнюсе. И таких дел, надо сказать, что после войны было арестовано советской безопасностью, было арестовано 27, советской и польской коммунистической безопасностью было арестовано 27 бывших участников особого отряда, и они были осуждены разными сроками, конечно, лагерями, но 4, по-моему, из них были осуждены и смертной казнью, и эта смертная казнь была выполнена.
Но большая часть все-таки, особенно тех, которые в конце немецкой оккупации ушли в Германию и потом остались в Западной Германии, потом после войны они эмигрировали в разные страны, в Южной Америке, и в Канаду, и в Австралию. Они, конечно, были, их, так сказать, деятельность была, не было, так сказать, местными властями, и их деятельность не интересовалась, и они в основном, они дожили свой век и умерли своей, так сказать, смертью. А я обратила внимание, вот что касается русских, да, это не местные русские. Каким образом они попали? Ну, они попали в основном, когда они служили, например, в местной полиции, например, в Брянской области, да, ну, под властным немцам. Да. И когда уже подошел фронт, они эвакуировались на запад, и вместе с немцами эвакуировались, некоторые из них приехали в Вильнюс, который еще был под властью немцев, и их тоже там, ну, назначили в этот отряд. В основном так. То есть это не были совсем, ну, как сказать, случайные люди. Они уже в 41-м, 42-м в разных местах, в основном, по-моему, в Брянской области служили в местной полиции. Понятно. То есть это был полицай, да? Да. А я обратила внимание на женское имя женщины, которая работала на кухне. Да. То есть доказано ли вот как работник кухни? Да, этот отряд имел свою кухню, свой буфет. И в этом буфете работали женщины, а, конечно, они не имели ничего общего с расстрелами, с экзекуциями, но они были в штатах, считались в штатах этого отряда и как бы, ну, являлись участниками этого отряда. Но они, конечно, не принимали участие там в расстрелах, арестах и так далее, но они были в штатах особого отряда. И что интересно, после войны они не были осуждены, конечно, но там не было за что так конкретно осуждать, но некоторые они были завербованы МГБ, и их задача была, они знали в лицо каждого участника этого отряда, и они как агенты МГБ, они имели задание выяснять, если они там где-то в городе увидят или где-нибудь бывшего участника особого отряда, они должны были доложить МГБ, то есть для поиска бывших участников этого особого отряда использовались. А скажите, ну, конечно, это тоже не очень такая, ну, красивая, да, аспект, история, но, да, конечно. Но так было, но каждая служба безопасности работает, использует агентуру, и в этом случае было то же самое. А вот интересно, были ли среди них вот именно вот узнавали ли они участников? Вот этого сказать неизвестно этого, потому что если бы сохранились дела их как агентов, рабочие дела или личные дела их как агентов, тогда можно было проверить, какие донесения были, что они знали, что доносили часто. А этого нету, и об оперативных материалах, которые остались, этого невозможно из этого делать какие-то выводы конкретно на это счет. Ага. Арунас, скажите, пожалуйста, вот как участник сегодняшней дискуссии, историк Илья Лямпертас, он сказал, что это ваша книга написана популярным языком, то есть она доступна каждому и будет понятна. А вы как автор, что бы вы хотели, какая реакция должна быть у читателя? Ну, я не знаю, какая реакция. Конечно, эмоционально это, ну, будет, я думаю, тем людям, которые это осознают как трагедию, и тем людям, которые, ну, стыдно, что было в нашем народе такие люди, которые делали такие преступления. Конечно, будет, может быть, одним будет стыдно, другим будет, может быть, реакция против этого, так сказать. Но это меня не интересует, может быть,
это неправда, это может быть ложь и так далее, и домыслы, и так далее. Но ну, я думаю, что главное, что люди знали историю и факт. И а какая будет эмоциональная реакция тех людей, которые прочитают, это очень трудно прогнозировать. Я думаю, многим не понравится, ну, кому понравится читать о таких делах, так сказать. Ну, тем более, что там наши, так сказать, соотечественники это делали так. Любому нормальному человеку это, конечно, не понравится. Но что делать? Это наша работа историков. Мы должны, несмотря ни на что, исследовать историю, какой она ни была бы, и показывать, как было по-настоящему. Это наша задача. И мой последний вопрос. А есть ли подобные списки, опубликованные, скажем, в Польше, то есть на территории, где проходил Холокост, удачно, успешно, ну, как это ни страшно? Ну, насколько я знаю, таких списков, что в других странах, я не видел, но там, где там, например, поляки, Институт национальной памяти, они выдали сборник документов о Ядвабне. Известное дело, и там тоже есть много фамилий тоже. Но нету такой практики, чтобы делать списки, который участвовал в Холокосте, вообще такой практики в исторической науке нет. А вот сразу после войны советские власти, когда они судили пособников фашистов, да, эти слушания, заседания проходили всегда так, чтобы открытые и каждый мог участвовать. Нет, показные это... нет? Нет, показные начались там только в конце 50-х годов, а в сталинское время это было, часто были, даже не сам осужденный не участвовал в этом судебном заседании. Были тройки, например, которые и выносили приговоры за... Даже не участвовали сами виновники, они заочно принимались этими особыми совещаниями, тройки назывались. Но были и суды, тоже военные, чаще всего военный трибунал в советское время, конечно, там они тоже были закрыты. Там участвовали только осужденные, свидетели, там, и, может быть, следователи, но это были закрытые, только уже после смерти Сталина, в основном, и что касается Литвы, когда уже больше такая была, ну, холодная война, идеологическая война, чтобы показать там преступников каких-нибудь, особенно тех, которые жили в западных странах, для этого использовались эти суды военных преступников, чтобы показать, вот вы там таких людей пригрели, не выдаете там Советскому Союзу и так далее. Были, но это уже было в конце 50-х, начале 70-х, во время Карибского кризиса и так далее. Но использовались в идеологическом смысле тоже. И на зарубеж, и во внутренний рынок тоже, конечно. Спасибо огромное, и спасибо за книгу, ну и удачи. Ну, это книжка такая, она, да. Видите, она небольшая. Можно и больше, но это серия таких книжек такого формата на разные темы, которые издает наш центр, и поэтому мы придерживаемся в этой серии именно такого стандарта, такого формата. Tai iš tame buvo konkrečiai, sakykime, tose batalionuose, kad ir Impulevičiaus batalionuose? Batalionuose ten praktiškai daugiau 90% buvo, jie ir vadinosi lietuvių politinių batalionų, lietuviai. Ir kartais būdavo rusų vietų, bet lenkų, pavyzdžiui, specialiai nepriimdavo į politinių batalionus lietuviai. Tai buvo tautinių pagrindų? Tai buvo daugiau tautinių pagrindų, kuriame buvo lietuvių, latvių, estų, ukrainiečių, baltarusių, rusų,
kurie vokiečių pusėje, reiškia, tarnavo vokiečių pusėje. Ir tokių batalionų buvo, sakykime, jeigu kalbėt apie lietuvių, tai buvo ne mažiau 26 per visą karo laikotarpį. Jeigu kalbėt apie Latvijų, Estų, tai ten buvo Latvijų berods ir 40 metų buvo, ukrainiečių dar daugiau. Rusų? Rusų tiksliai nepasakysiu, bet jeigu imti visą Vlasovo armiją ir visokius kitokius padalinius, tai kažkur apie 1,5 milijono. Tai Vlasovo armija ten ta išvadavimo, tada taip toliau, tai tie kaip ir jie beveik integrali Wehrmachto dalis, na, sakykim, kaip šalia. Jie tarsi ir nedalyvavo tuose nusikaltimuose. Jie nusikaltimuose kaip ir nedalyvavo, bet jie vis tiek vokietijos pusėje, kaip sako man. O sakykime, jau kurie žmonės prie duobių vedė, tai buvo ir tokių? Buvo ten Rusija irgi tokių ten, ir reiškia, kurie dalyvavo ir ypač Ukrainoje, buvo nemažai batalionų, vietinių policininkų, reiškia, nuovadų policininkų, kurie reiškia, dalyvavo holokaustą. Tai buvo ir praktiškai tai buvo visose nacių okupuotose buvusiose sąjungos respublikose ir Baltijos šalyse, ir Ukrainoje, ir Baltarusijoje, ir Rusijos okupuotose Rusijos šalyse. O rusai ypatingajame būryje, čia mūsų vietos rusai sekė iki Zarasų? Ne, čia ne vietiniai, čia buvo, kiek žinau, buvo, reiškia, keletas asmenų, kurie tarnavo rusų, reiškia, vokiečiams pavaldžioje rusiškoje policijoje, daugiausia, kiek žinau, iš Briansko srities. Ir kai atėjo frontas, reiškia, jau jie traukėsi su vokiečiais į vakarus ir atsidūrė Vilniuje, čia buvo priskirti, reiškia, tarnavo ypatingai. Tokie. Tai buvo ne vietiniai, tai buvo iš centrinės Rusijos. O čia ar ponas Ilija pajokavo, ar taip, bet ir komjaunuolių, čia jūs pasakėt, o dabar jau prasidurbėt, ir komjaunuolių užmestų, taip sakant, parašiutais, kurie turėjo ne, čia buvo, kaip ir organizuoti. Buvo ir vietinių, jeigu nebūtinai ne tai ypatinga būrė, bet tiesiog buvo žmonės, kurie tiesiog tokiu būdu mastavosi, stengėsi, reiškia, bijojo, kad jų nesušaudytų už tai, kad jie buvo ten komjaunuoliai, sakykime, pirmojo sovietmečio 40-31 iki karo vokiečių sovietų. Ir jie tiesiog, tai buvo tam tikras, reiškia, maskavimas ir jis kaltės išpirkimo būdas buvo tokius. O, sakykime, šito būrio vadovybė, jinai jau buvo sudaryta tik tai iš lietuvių tautybės asmenų? Pats ypatingas būrys taip buvo leitenantų lietuvių tautybės, bet reiškia, jau jų viršininkai, reiškia, buvo vokiečių saugumo policijos RSD, reiškia, Vilniaus skyriaus karininkai. Kai kurie jiems duodavo nurodymus, kai kurie iš jų patys, pavyzdžiui, kaip Martinas Vaisas, tas liūdnai pagarsėjęs, dažnai praktiškai vos ne kiekvienoje akcijoje dalyvavo mums 61 pabaigos, kurie dar duodavo įsakymus ir kontroliavo, kaip reiškia. Vyksta žudynėse ir o kartais ir patys ir asmeniškai šaudydavo, ypač Vaisas pribaigdavo kokios pistoletų, tai buvo dažos. Tai Rusijos užsienio reikalų ministro pono Lavrovo bendradarbės pono Zacharovos teiginiai, kad sakykim, Baltijos valstybėse, Latvijoje, Estijoje, Lietuvoje holokaustą vykdė tik tai tų šalių gyventojai, tų šalių piliečiai, pagal tautybę šiek tiek švelniai tariant prasilenkė su istorinė tiesa. Taip, nes buvo, gal net čia neatsąmoninga nacijų politika, kad reiškia siūsti vienos tautybės batalionus į kitas šalis. Pavyzdžiui, lietuvius siunčia į Baltarusiją, į Ukrainą, į Rusiją. Pavyzdžiui, estus atsiunčia likviduoti Vilniaus geto 43 rugsėjo mėnesį. Reiškia, ten, sakykime, rusų kažkokia policija siunčiama į Baltarusiją kovoti su partizanais. Dabar buvo toks maišymasis, man atrodo, kad jis buvo sąmoningai taip daro. Supratau, ačiū Jums.